Tai laba diena visiems. Labai smagu, kad vėl nemažas būrys susirinko į mūsų paskaitą, į šitą ciklo antrą paskaitą apie romantizmą. Ir aišku, tai yra didžiulis kartu ir įpareigojimas kažką tai naudingo duoti, tai stengiausi taip ir sudėlioti medžiagą panašių principų kaip ir praėjusią paskaitą, jeigu kas nors buvo, tai matėte iš pradžių tam tikros teorijos elementų ir paskui jau konkrečių autorių kūrinių analizė. Ir paskutinis tas etapas, tai yra pastraipų ir rašinių analizė. Šiandien kaip tik pabaigoje ir parodysiu vieną iš jau originalių VBED rašinių, kuris buvo įvertintas 97 balais. Autorė man davė leidimą jį publikuoti ir su jumis pasidalinti. Aš pateiksiu jums nuorodą ir jūs galėsite pažiūrėti, pamatyti, kaip Antano Baranausko buvo pasirinkta rašinyje, kuris gavo 97 balus. Na ir paskui galėsite galbūt ir su mokytojais arba su draugais pasitarti, pasianalizuoti, kodėl tenai nebuvo to 100, bet kita vertus tai yra irgi labai aukšti valai. Aš irgi pateiksiu savo versiją, kur ten galima ką pastiprinti. Tai romantizmo literatūra, aišku, jau pati tema jau rodo ką, kad bus labiau toks literatūrinis labiau tas pristatymas, kad labiau orientuojamas į tuos literatūrinius kontekstus. Taip, toliau. Taip, kaip ir minėjau, pirmiausia nuo tam tikros teorijos. Tai tris autorius šiandien mes aptarsime. Ir su kiekvienu autoriu aš parodysiu po pastraipą, aišku, ne su kiekvienu to autorių kūriniu. Kūrinių mes daugiau imsime. Kaip ir minėjau, praeitą paskaitą neskubėkite visko rašytis ir konspektuoti ir tikrai nesijaudinkite, jeigu kažką tai praleisite, ypač tai, kas skaidrėse rašyta, jūs galėsite įrašą atsisukti ir pažiūrėti. Gal labiau žymėkitės, jeigu kažkas įstriks iš to, ką aš pasakysiu žodžiu komentuodamas tas skaidrės. Tai pirmiausia, nuo ko mes pradėsime. Dar kartą primenu, jeigu kas nors nebuvote praėjusi kartą, kad visas paskaitų ciklas ir paskaitų cikle pateikta informacija, ji yra susijusi su štai šita rašymo sistema, su šita, kuri yra pateikta šitoje paskaitoje, kurią nuorodą jūs dabar čia matote. Tai būtent ten, jeigu jau matėte tą paskaitą arba dar žiūrėsite, tik dėmesį, kad ten dažniausiai daugiausia orientuojamas į tą standartinę dedukcinę pastraipą, standartinę dedukcinę principą parašytą rašinį, kuris jokių būdų nėra kažko tai labai prastesnis už visus kitus. Tiesiog mano praktika rodo, kad tai yra patogiausias įrankis mokiniams. Bet čia jūs rasite ir indukcinio principo parašytą pastraipą. Indukcinis principas, tik nuo pavyzdžių einama prie išvadų. Taip, tai čia yra patarimai, kaip rašyti tuos rašinius, nes tiesiog per didelė apimtis medžiagos, kad į vieną paskaitą būtų galima sudėti ir rašinių rašymą ir dar kelių autorių kūrybos analizę. Tai nuo ko mes pradėsim? Pradėsim nuo to, kas yra tas romantizmas. Tai čia į pagalbą aš pasitelkiu Brigitos Speičytės, profesorės literatūrologijos citatą, romantizmo turbūt geriausios tyrinėtojos mūsų literatūrologijoje, ir jie būtent pabrėžė, kad tai yra 18 amžiaus pabaigoje, 19 amžiuje, per visą praktiką 19 amžių Europoje ir Šiaurės Amerikos kultūrose atsiradusi epocha, turėjusi poveikį, tokį ilgalaikį poveikį meno filosofijos tradicijai, politiniam ir socialiniam gyvenimui. Ir labai svarbus dalykas, kad romantizmas išreiškia vakarų civilizacijos naujųjų laikų žmogaus mentaliteto kaitą. Va čia mums jau reikės ir istorijos žinių, aš to pabandysiu dar šiek tiek sukonkretinti. Ta kaita, kuri atveda mus iki šių dienų praktiškai, tai mes dabar jau galim, čia ginčijasi tie kultūrologai, ar čia postmodernizmas, ar postmodernizmas, kai kurie sako, kad mes dar jokio modernizmo neturėjom Lietuvoje. Žodžiu, čia visokių yra versijų ir interpretacijų, bet čia yra labai svarbus išsiaiškinti kelius niuansus. Tai pirmiausia, yra
kas yra tie naujieji laikai. Nes naujieji laikai istorijoje, žinome, kad jie tapatinami su renesanso pradžia. Vadinasi, kažkas prasideda renesanse ir tęsiasi per romantizmą atkeliauja iki mūsų laikų. Ir naujieji laikai arba renesanso laikai jau iškėlė būtent žmogų, į pasaulio centrą pastatė žmogų. Na, gal čia toks šiek tiek schematiškas žvilgsnis, bet jau palikime kultūrologams ir visokiams medievalistams ir kultūrologams, kurie aiškinasi niuansus, kaip tenai, kada tas individas atsiranda ir ar ten dievas patraukiamas į centrą ar nepatraukiamas, vis dėlto toks labiau standartinis, tradicinis mokyklinis mokymas mus ragina priimti prielaidą, kad iš tiesų nuo renesanso prasideda orientacija į žmogų. Ir paskui mes, kai kalbam apie romantizmą, mes irgi girdim tokį įdomų dalyką, kad na, ir romantikai iškėlė kūrybingą žmogų, laisvą žmogų, įsilavinusį žmogų, ieškantį žmogų. Taip girdime, kad ir renesansas tą patį daro, ir romantizmas tą patį daro. Tai kur čia yra koks skirtumas? Tai vat pirmas mūsų uždavinys šios paskaitos ir yra bent jau užčiuopti ir išsiaiškinti, kuo tas renesanso naujoviškumas skiriasi nuo romantizmo naujoviškumo. Nes ne nuo renesanso mes einame labiau prie modernizmo, bet mes šokame labiau nuo tarp romantizmo ir modernizmo, mes randame tam tikras sąsajas. Tai dabar pabandykime ir pasiaiškinti, kas yra tas modernizmas ir kaip jis susijęs su romantizmu. Tai romantizmas yra perėjimas į modernizmą, individualizmo epochą. Modernizmas, iš tiesų taip net galima ženklinti tokį ženklą. Jeigu literatūra pradeda kalbėti apie asmens individo vidinį pasaulį, vaizduoti jo vidinę erdvę, tokį labai asmeninį pasaulyje vaizdį, tai jau mes galim sakyti, kad tai yra modernus kūrinys. Ir romantikai ir pradeda pirmieji tą daryti. Nes romantikų būtent kūryboje individas siekia saviraiškos, nori išsivaduoti iš pasenusių griežtai reglamentuotų visuomeninių ir meninių standartų. Romantinis maištas, mes sakom, kad tai yra romantinis maksimalizmas, romantinis maištingumas, šitie visi aspektai mums bus labai svarbus ir šios paskaitos metu. Bet dar kol kas nepalikime šito išsikelto uždavinio, nes aš tikrai matau, kad aš jums dar nieko nepaaiškinau. Tai tęskime aiškinti su tuo renesansu. Mes žinome, kad 11 klasė pradedam renesansu, paskui einam per barochą, į apšvietą ir galiausiai mes pasiekėm romantizmą. Tai dabar vat, pabandysiu taip labai koncentruotai reflektuoti ir jums pabandyti sudaryti įspūdį, kokie čia tas skiriasi renesansas, barokas, apšvieta, klasicizmas ir romantizmas. Tai renesanso arba naujųjų laikų pradžia, būtent naujųjų laikų pradžioje humanistai teocentrizmą keičia antropocentrizmu ir į pasaulio centrą pastatė žmogų kaip gražią kūrybingą būtybę. Tai aš kaip ir minėjau, renesanse tai tas domėjimasis žmogumi, žmogaus iškėlimas, romantizmas vėl tas žmogus, kuriantis, kūrybingas iškyla. Kuo visa tai skiriasi? O skiriasi, mano galva, tai yra individualizmo laipsniu. Iš tiesų, renesanso mąstytojai ir menininkai, jie labiau vaizduoja žmogų kaip būtybę. Na, gal net pasakysiu tokį šiek tiek vulgaroką sąvoką, žmogų kaip rūšį, kad tai yra vat žmogus, kuris yra kūrybinga būtybė, kurie graži savo kūnų ir sielą, antikinis prikeliamas tas antikinis paveldas, antikinė pasaulėžiūra. Nes, pavyzdžiui, Michelangelo Dovydas, ta skulptūra legendinė, na, tai iš tiesų įspūdingas meno kūrinys, bet jis kalba apie ką? Jisai kalba apie kūno ir dvasios didybę, žmogaus apskritai. Kitaip sakant, galima sakyti, kad renesanso mene arba renesanso kūriniuose mes save matom kiekvienas, save matom vat, būtent kaip žmogų, o ne kaip konkretų asmenį arba individą. Čia gal tokia sudėtingas toks momentas, bet vat, jį reikėtų kažkaip užčiuopti, nes romantizmas jau perina į patį žmogaus vidinį pasaulį. Tai yra asmeniškesnė, tai yra individualesnė tiek kūrinio idėja, tiek kūrinio forma. Tai barokas ir apšvieta irgi daugiau kalba apie žmogų apskritai. Tai universalios labai būsenos. Ką dabar žiūrėkime, mes skaitėme iš baroko? Sarbievijus, ne, iš mūsų privalomų autorių. Tai yra Sarbievijus. Realiai tai yra tokios
temos, kurios yra labai universalios. Ar ten tuštybės ir puikybės, ar ten mirties pajutimas, lemties tema, lemties ir žmogaus būties trapumo temos. Jos visos yra tokios labai universalios ir Sarbievijus jų neindividualizuoja. Jisai kažkaip neperteikia labai asmeniškai, naudodamas asmeniškus simbolius, asmeniškus motyvus. Jis tiesiog vaizduoja žmogaus susidūrimą su mirtimi. Ir labai rame refleksija. Toliau apšvieta. Mes turime Renas šitą Donelaitį. Labai viskas aišku, labai tikslu, labai suprantama. Ir pasaulis, na, mes matom, kad būrai apskritai, jie nėra kažkokie individualizuoti žmonės, tai yra tiesiog tipai, žmonių tipai. Viežlybi, nevėžlybėjai. Ponai, būrai. Pasaulis taip yra labai skirstomas. Ir tiek baroko, tiek apšvietos netgi kūrinių formą, aš paskui netgi parodysiu taip vizualiai, mes matysime, kad iš tiesų labai yra labai struktūruota, labai aiški ir tiksli. Kitaip sakant, tai literatūra, kuri paklūsta nusistovėjusiems formos ir turinio standartams ir tvarkos ir proporcingumo dėsnė. Na, pavyzdžiui, koks nors Donelaitis labai kalba apie tą razumą arba proto dėsnius, kad protas turi vadovauti žmogui. Sarbievijus irgi saiką pasisako. Tai vat net tame turinyje visur saikas griežtas tokios griežtos reglamentacijos ir forma taip pat yra taip, man labai aiški ir tiksli, kaip metai, pavyzdžiui, kompoziciškai sukomponuoti pagal metų laikų principus ir toliau labai aiškios moralas yra perteikimas. Tai iš tiesų, kodėl apšvietoj taip buvo ir klasicizmo, taip pat literatūra, tai vadovavosi Nicolas Boileau tokiu veikalu poezijos menas, kur buvo teigiama, kad tik vienas kūrybos kelias yra tinkamas, tai proto įsakymas, tai yra aiški kūrinio nešama idėja, yra aiški sisteminga ir proporcinga kūrinio forma. Viskas turi būti pagal proporciją sudėliota, viskas labai aišku tikslu ir net vertybinė sumaišties negali būti, tai yra tiek turinė, tiek formoje turi būti viskas labai darnu. Ir jeigu autoriai nesilaiko šities išminties racionalumo ir tvarkos simbolių, tai jie paskęsta chaose, jie yra prasti rašytojai, galima taip sakyti. Ir mes žinome, kad romantikai atmeta šitą dalyką ir jie paneigia, jie sako, kad ne, mes nesam prasti rašytojai ir mes neskęstam chaose, kaip tik mes išlaisvinam savo individualumą. Mes įsiklausom į tai, ką jaučiame ir bandom ieškoti tokios formos, kuri tinkamiausia būtų tai mūsų jausmams ir emocijoms ir egzistencinėms patirtims išreikšti. Tai čia vat labai tokia trumpa, kaip ir minėjau, konspektyvi, koncentruota mūsų kelionė nuo renesansų iki romantizmo, tai pagrindinis akcentas koks dar kartą būtų, kad renesansas orientuojasi į žmogų kaip tokį. Tiesiog žmogus kaip dievo kūrinys, žmogus kaip rūšis, bet dar tas žmogus nėra individualizuotas. Jisai nėra štai toks kaip vardas ir pavardė, ar ne, kuris rašo tik apie save. Michelangelas kuria apie žmogų. Jis palieka ten dalelę savęs, bet kai mes matome visokių šventųjų paveikslus ar ne, arba biblinės scenas renesanso mene, tai mes suprantam, kad yra kalbama apie žmogaus egzistencinės patirtis apskritai. O štai mes turime Maironį arba turime Adomą Mickevičių ir jau jie rašo pirmiausia apie save ir per save jie rašo apie žmogų. Tai galima taip sakyti, kad renesanso menas labiau kalba apie žmogų, o būtent romantikai labiau kalba apie asmenį. Gal tokia, na, šiek tiek, aišku, schematiška, visada yra labai rizika šiek tiek supaprastinti literatūros procesus. Bet iš tos perspektyvos žvelgiant gal bus šiek tiek aiškiau. Tai dabar pažiūrėkime, mes į telefui likui žinome šitą Motiejaus Kazimiero Sarbievijaus odę ir romantiką. Kas dabar sieja iš tos du kūrinius? Adomo Mickevičiaus romantika. Juos sieja mirties išgyvenimas arba mirties santykis su mirtimi. Telefui likui yra išgyvenamas laikinumas, yra suprantama, kad anksčiau ir vėliau ateis mirtis. Romantikos mergaitė jau yra praradusi savo vaikiną, savo mylimąjį. Ir kaip atkreipkim dėmesį, kaip yra vaizduojamas tas santykis su mirtim, mirties išgyvenimas ar mirties patyrimas. Tai barokiškas vaizdavimo būdas jis yra labai tvarkingas, labai taip struktūruotas, ar ne, net kiekviena kas antra eilutė atitraukta pagal to laikotarpio reikalavimus, kiekviena eilutė atitraukta, labai tokia, sakyčiau, rami intonacija, tie motyvai tokie yra aiškus, ir dramatizmo kaip ir
dramatizmo yra, nes tenai mes suprantam, kad mes negalim keisti lemties ir panašiai, bet nėra to tokio labai jausmingo vaizdavimo. O romantikoje mes pirmiausia, kas krenta į akis, tai yra forma. Tai vieni sudaryti iš trijų eilučių posmai, kiti iš šešių, paskui kai kurie iš trijų eilučių. Nebėra tos, kaip sako Boilio, tvarkos. Vadinasi, sakytų blogas labai rašytojas, jisai paskęsta chaose. Bet Mickevičius ir romantikai to ir siekia, nes jis sako, kad tai vadinasi kalba atitinka jausmą, kalba atitinka taip, kaip aš jaučiu pasaulį. Man nereikia kažkokios normos ar tradicijos kaip tarpininko. Aš pats jaučiu geriausiai save ir iš to jausmo aš pats sukuriu savo kūrinį. Ir nereikia man proporcijų, nereikia man sąskambių ir panašiai. Kita vertus, jeigu žiūrėtume Maironis, vėlgi netelpa į šitus dvi kategorijas, nes Maironio poezija yra labai klasicistiškai preciziška. Tai yra tas labotoninė eilėdara, dažniausiai ten tas melodingumas kūriamas įvairiais rimais. Tai, kaip sakant, visada reikia žiūrėti į konkretų autorių. Maironio atveju mes rasim individualizuotą lyriką, tai yra jau kalbama apie savo paties jausmus, apie individo jausmus, ne apie žmogų apskritai, bet apie individo jausmus. Bet tarkim, formos tvarkingumas Maironiui dar būdingas. Todėl yra tokių versijų, kad Maironis iš tiesų yra toks rašytojas, kuris yra tarp klasicizmo. Būtent dėl labai preciziškos darnios gražios formos, dažniausiai keturieiliai arba ten kokie nors šešieiliai, bet posmeliai, bet visi tvarkingai gražiai sudėlioti, praktiškai visada eilėraščiai laikoma to paties principu. Tai čia būtų klasicizmas. Bet kartu yra labai intensyvius jausmus išgyvenantis subjektas. Ir tai tada mes galime tarsi teikti arba galime teikti, kad vis dėlto tai yra, na, ne vis dėlto, bet tai iš tiesų yra individualiosios lyrikos pradininkas mūsų, taip mes jį ir traktuojame. Kodėl individualiosios lyrikos? Aš jau kalbu apie save, apie savo jausmus ar apie savo išgyvenimus. Ne apie žmogų apskritai, bet apie savo jausmus. Taip, tai dabar mes galime keliauti toliau ir jau prie tų romantikų. Tai romantikai keliauja toliau nei renesanso humanistai. Žmogus tampa ne tik gražiai ir kūrybinga būtybė, bet ir atskirų unikalių pasaulių savitų patirčių erdvė. Kiekvienas iš mūsų. Vat štai jau yra modernizmas. Modernizmas sako, kad kiekvienas žmogus kaip toks, kiekvienas iš mūsų, vat esame atskiras pasaulis. Savitų patirčių erdvė. Ir romantikai ir bando tą savitų patirčių erdvę ir atskleisti. Tai aš gal panašiai išgyvenu mirtį, aš gal panašiai išgyvenu meilės ilgesį ir panašiai, bet aš kažkaip tai mano kūne visi tie jausmai ir tos patirtys veikia kitaip. Ir menininkas, romantikas bando atrasti tą savitą formą, kaip atskleisti tą vat, būtent savitumą. Tai literatūroje išsivadavimas reiškia ir formo ir turinyje, tai jau mes tą kaip ir supratome, ar ne, čia jau kaip ir prie apibendrinimo mes artėjame šitos teorinės dalies, tai forma ima laisvėti, o turinys tapti individualesnis ir asmeniškesnis. Taip, toliau atsiranda naujo tipo veikėjas, va čia labai svarbu, naujo tipo veikėjas, tai yra dvasiškai laisvas, neramios iš didžios sielos žmogus, prieš visuomenę ir lemtimą ištaujantis individualistas. Dar vat kitoje skaidrėje bus apibendrinimas visų tų romantinių bruožų, bet jau mes žinome ir mes galime užspėti, apie ką mes kalbėsime. Tai čia yra ir Mickevičiaus odė jaunystei, neramios tokios iš didžios sielos žmogus norintis keisti pasaulį. Čia ir užtrauksim naują giesmę Maironio. Dvasiškai laisvas irgi laisvę deklaruojantis. Toliau neužtvenksim upės bėgimo, ar ne tas toksai subjektas raginantis kovoti už tautos laisvę. Arba nuo Birutės kalno, kur iš tiesų jaučiama vidinė sumaištis, kaip sako, neramu širdyje. Kažkas tai neaišku, nežinia kamuoja tą subjektą ir jisai bando aprašyti tą neramumo būseną. Tai būtent tas maištaujantis individualistas, kai kuriuose eilėraščiuose tai pasireiškia, toksai brandame kai kuriuose eilėraščiuose štai tokį subjektą. Ir šito subjekto netenkina banali ir patogi miesčionio būtis, komfortabilus gyvenimas, nes tikslas yra kovoti prieš neteisybę, siekti kilnių idealų, nepasiduoti civilizacijos nešamam susvetimėjimui ir glaustis ten, kur natūralu ir tikra. Bet natūralumas ir tikrumas, galima sakyti, dar vienos tokios kategorijos, kurių mes ieškosime eilėraščiuose,
Ir dažniausiai tai yra būtų vidinis pasaulis, kuris apčiuopiamas yra per kūrybą ir gamta. Gamta, aš pirmiausia, tai čia Baranausko Anykščių šilelis, bet apskritai gamta veikia ir kaip natūralumo šaltinis, kaip pirmapradiškumo šaltinis. Labai stipriai šitie romantikai būtent užčiuopia tą kontrastą arba tą opoziciją tarp kultūros ir tarp kultūros civilizacijos ir gamtos arba natūralumo. Ir tarp kultūra arba natūra. Kultūra tai, kas yra dirbtina, kas žmogaus yra sukurta, o natūra tai, kas yra gamtos ir kas yra žmoguje iš gamtos paveldėta. Tai čia dar pora tokių tezių, kurių mums labai reikės, nes mes vis dėlto kalbėsim apie rašytojus, kurie kalba ne tik apie laisvą individą, apie gamtos pasaulį, bet dar mes kalbam ir apie tai, kad tai yra rašytojai, kurie kalba nemažai apie tautą, apie tautos likimą. Jau mes kalbėjom apie tautą praėjusią paskaitą, bet čia yra šiek tiek sudėtingesnis momentas ir jisai siejasi konkrečiai su 19 amžiaus tautinio atgimimo judėjimais. Iš kur ateina ta sąsaja būtent tautos ir individuo? Ne, čia atrodo netgi šiek tiek keista, kad štai yra individas ir tada individualizmo kultas ir staiga ta tauta. Kaip čia dabar dera šitie dalykai? Nes atrodo individas tai vienas, tauta tai toks kaip kolektyvinis darinys. Tai kam dabar individui ta tauta reikalinga? Tai čia labiausiai, aišku, būtų būdinga vokiečių romantikams. Turbūt esate girdėję, kad ten skiriamas labiausia anglų, kuris orientuotas į individualizmą, vokiečių, kuris orientuotas labiau į tautos ir individo santykį. Tai romantikas iš tiesų nėra toks egocentrikas, bent jau taip skelbėsi. Iš tiesų, tai ten, jeigu gerai pasigilinus, tai mes matom, kad jie yra pakankamai egocentriški ir tokie labai jausmingi. Beje, romantikus vėliau labai kritikavo ir simbolistas Charles Baudelaire'as, kuris sakė, kad romantikai manosi, kad išlaisvina savo jausmus, bet iš tiesų tikrai paskęsta chaose, nes tik tai sentimentais pradedi kalbėti, žodžiu, pasiduodi jausmams, šitas pats kaip mes, jeigu pasiduodam jausmams, tai logikos nebėra mūsų kalbose ir net veiksmuose. Tai Baudelaire'as panašiai ir kaltina romantikus, kad sako, romantikai išneka daug emocijų, bet iš tiesų ten nebelieka logikos, o jeigu nebelieka logikos, tai nebelieka ir aiškios žinutės, kokią ten siunčia. Žodžiu, literatūra paverčiama tik tokia psichologinė saviterapijos būdu. Tai žmonija, bet vokiečių romantikai kūrė tokį idealistinį pasaulį, kuriame kaip ir žmogus yra atskiras pasaulis, bet kartu ir susilieja su kitais. Ir šitą, kodėl šitą aspektą aš turiu įvesti, tikrai ne tam, kad aš visą romantizmą pristatyčiau, bet būtent dėl to, kad mes paskui, aišku, analizuojame Adomo Mickevičiaus Odę jaunystėje, kur iš karto mes kalbam apie saitą nuostabų, kaip žmonės susijungia, užtrauksim naują giesmę broliai Maironis irgi bando suvienyti bendruomenę tautą, jie mato, kad na, yra reikalingas tas bendruomeniškumas, nes kitaip žmonės nebus visaverčiai, negalės visaverčiai, egzistencija nebus visaverti. Tai romantikas Friedrichas Schellingas teigia, kad individas negali būti atskirtas nuo bendruomenės, stiprus, laisvi ir kūrybingi individai vienyje dėl bendruomeniško gėrio. Tai aš kaip ir minėjau, čia pirmiausia Domo Mickevičiaus Odė jaunystė. Mes skaitysime tą eilėraštį ir šiek tiek analizuosiu, aš ten kelias tokias tezes pasakysiu, kurios mano galva turėtų būti akcentuojamos. Herderis, Johannes Gottfriedas Herderis, jis akcentavo, kad tas bendrumas pirmiausia reiškiasi tautoje. Tai nes gimtoji kalba, tautos istorija, papročiai ir tradicijos yra saitai, kurie sujungia individus. Jau praėjusį kartą šiek tiek aš irgi akcentavau, kam tas tautiškumas ir ta tautinė bendruomenė reikalinga. Pirmiausia, dėl bendrų kodų. Nes mes jaučiamės tada saugiau, kaip mes bendraujam su savo kultūros žmonėmis, nes vis tiek panašiai pasaulis yra matomas ir aiškinamas. Ir savumo jausmas, ar ne, nes tada tu toks savesnis jautiesi, kai matai, kad pasaulis panašiai suprantamas. Tai vadinasi, ta tauta, tautiškumas tarsi mums patenkina to savumo ir saugumo tam tikrus netgi psichologinius poreikius. Aišku, romantikai visą tai filosofiškiau mąstė, kad tiesiog individas, na, be tautos negali būti, kad tai savirealizacijai labai reikalinga ir kad tu net be tautinės kultūros negali iki galo savęs suprasti. Kodėl? Nes tu nebet pažįsti, kas tu esi.
Taip, tai čia mes ir bandysim, aišku, čia tautos istorijos labai svarbus dėmuo mums yra analizuojant Baranauską, nes mes žinom, kad ten yra du tie lygmenys, vienas iš jų yra žmogaus ir gamtos ryšys, kitas yra gamtos istorijos ir žmogaus ryšys antroje dalyje, tai yra tas sudėtingesnis. Tai bandysime žiūrėti iš šitos perspektyvos. Taip, ir tai individas dar kartą akcentas, tai yra atskiras pasaulis, o tautos kultūra, tai yra tie kodai, kurie padeda individams darniai sugyventi. Ir kūrėjo funkcija ir tikslas yra sujungti šiuos klodus. Va čia vat ir prasideda toks problema, dėl ko romantikai kartais vadinami elitistais, elito atstovais. Nes jie įsivaizduoja, kad paprastas žmogus negali nieko pajusti tos tautos dvasios, negali pajusti tautos vienovės ir tik kūrėjas, romantinis kūrėjas, romantinis genijus, girdėta turbūt šito savoka jums yra, jisai geba imti ir perprasti tą tautos kančią, kaip matome, matysime Maironio eilėraštį, taip niekas tavęs nemylės. Tik tai poetas geba pajusti, ko kaip skauda tautai ir papasakoti dar kitiems. Paprastas žmogus to nesugeba, nes nėra dievo apdovanotas talentais. Panašiai bus, matysim, kad panašiai ir Adomo Mickevičiaus vėlinėse. Irgi tenai Gustavas Kondradas, iš tiesų jis paskui sako, kad virtuozas, kuris jaučia geriau, pajunta būties nušvietimą ir panašiai. Tai tokie romantiniai maksimalistai ir iš tiesų juos aš įsivaizduoju, jeigu esate žemiškesnio mąstymo ar žemiškesnio pažiūrų žmogus, tai galvojate, kas čia dabar, iš kur čia kažkokie genijai, dvasių pasaulyje ir panašiai. Bet čia tiesiog toks tas romantinis yra diskursas, toks yra jų pasaulio mąstymas, toks pasaulio matymas. Tai aš kaip ir minėjau, mes turim suprasti, kodėl jie taip prašė tuos kūrinius, bet tai nebūtinai čia dabar mes visi turime tapti romantikais, nes romantikai tai iš tiesų gyvena autentiškesnį gyvenimą negu visi kiti. Nes aš kaip ir minėjau, net paskui juos labai kritikavo ir Charles Baudelaire. Taip, tai būtent čia prieinam dar tą elementą, kur šiek paskutinį tokį akcentą uždėsiu, kad kūrėja romantikai suvokia kaip dieviškų galių turinti genijų. Matantį daugiau nei paprastą žmogus gali matyti ir jis pastebi tai, kas proto neapčiuopama ir plika akimi nematom. Ir jau vat, mes kalbam apie tai, kad renesansas tai išaukštino tokį žmogiškumo genijų, žmogaus kuriančiąją galią, kad kiekvienas žmogus tarsi tu kuriančią galią. O romantikai jau akcentuoja, kad tik tam tikri individai, atskiri žmonės, tie kūrėjai yra genijai, o visi kiti turėtų klausyti ir turėtų matyti pasaulį jų akimis arba įsiklausyti. Ir iš tiesų šitos idėjos nėra tokios nekaltos. Vėliau mes matome, kad romantikų kūryba ir muzika ir literatūra įkvepia ir yra sąsajos su Nyčės antžmogio teorija, tai yra tas, kur su Nyčės antžmogio teorija, kur būtent jau įsivaizduojama, kad žmogus gali būti vietoj dievo, o paskui Nyčės antžmogis perkeliauja į Hitlerio mąstyseną ir galvą. Tai čia tas romantikai iškeldami individą ir tą genijaus pranašesnio žmogaus kultą, jie sukūrė ir tam tikrą terpę štai tokiam spekuliacijams, nors patys romantikai tikrai neturėjo užmašį užkariauti pasaulį ir panašiai. Bet mes kalbam apie modernizmo pradžią, tai yra apie individo suklestėjimą. Tai romantikai, kaip papildomas kontekstas, Nyčė kažkur tai galėtų jūsų rašiniuose atsirasti. Mes apie jį daugiau kalbėsime kitą kartą, ketvirtadienį, kai kalbėsime apie Dostojevskį ir Nyčės antžmogio teoriją, kuri beje iš Dostojevskio yra ir netiesiogiai perimta, bet Dostojevskio Nusikaltimas ir bausmė turėjo įtakos. Tai tas antžmogis, kuris įsivaizduoja, kad yra vietoj dievo, kad jis gali pats kurti moralę, gali kurti pats savo pasaulį ir yra aukščiau visų kitų, kurie yra menkesnės drąsos. Taip, tai čia toksai romantinės genijaus transformacija. Tai nėra romantikų kūrinys, tai jau yra tokios transformacijos, bet kultūriniam laukui praplėsti, manau, kad visai tinkamas dalykas. Tai kūrėja romantikai suvokia kaip dieviškų galių turinti genijų, matantį daugiau negu paprastas žmogus. Ir jis pastebi tai, kas protų neapčiuopama ir plika akimi nematoma. Jausmas pasako žymiai daugiau čia, nei akiniai arba akys. Tu juk negyva tiesa teginiai, žvelg širdimi tik į širdį.
čia taip sako Mickevičiaus eilėraščio romantika, būtent subjektas tokiam seniai, mes tą eilėraštį paskui analizuosime. Ten yra labai aiškiai, kad akcentuojamas tas jausmas pasako daugiau negu protas, nes protas apima tik tai dalį tikrovės ir viską apskaičiuoja racionaliai bando aiškinti, o daug yra dalykų, kurie žmogaus viduje yra nepaaiškinami protai, romantikas ir protų. Ir romantikai ir sako, kad jausmai yra svarbiau negu protas. Kągi, čia ir reikėtų, aš manau, kad jau ir apibendrinti mums, ar ne, kas čia dabar buvo pasakyta iš tos teorijos ir keliauti prie konkrečių kūrinių analizės. Tai kokios tos romantizmo dominantės, per kurias mes ir skaitysime tuos tris autorius, kuriuos mes susibrėžėme perskaityti. Tai pirmiausia, individas yra atskiras unikalus pasaulis, ne protas, o jausmas padeda pažinti pasaulio esmę. Toliau, kūrėjas yra nerimastingos sielos maksimalistas, dažnai jaučiantis nepaaiškinamą ilgesį ir liūdesį, jis mato daugiau nei paprasti žmonės, tas toksai romantinio genijaus kultas. Toliau, gamta ir kūryba padeda išsivaduoti iš banalios būties bei miesčioniško primityvumo. Ir gamta yra natūralumo ir pirmapradės harmonijos simbolis. Tai čia irgi mums reikės šalia, na, mes žinome, kad ir Maironio eilėraštis, tas trumputis pavasaris, labai gražus apie gamtos tą pirmapradiškumą, bet mes daugiausia analizuosim Baranausko Nykščių Šilelį iš tos perspektyvos. Idealo pasaulis pasiekiamas tik svajojant ir kuriant, jis yra daug patrauklesnis ir prasmingesnis nei tikrovė. Idealo ir tikrovės konfliktas. Čia yra irgi labai svarbus dalykas, nes mes žinome, kad romantikai privilegijuoja idealą. Realiai tai yra tai, ko nėra, svajonė. Ir jiems idealas yra svarbesnis, o tikrovė visada atgrasi. Ir penktas momentas tai yra tautos kultūra. Kalba, istorija ir papročiai sujungia individus, tas yra saitas kažkoks tai, teikia savumo ir savitumo jausmą. Ir dėl to, būtent pagal herderišką mąstyseną, rašytojai turi remtis į tautos kultūrą, nes tik iš ten yra to autentiškumo, savumo ir savitumo. Jeigu pradedi mėgdžiot kažką tai kitą, kas ne tavo, tai tampi kažkoks svetimas, ne visai nuoširdus. Tai čia labiausia mes akcentuosim gal Maironio, būtent, kad jisai kaip tautinio atgimimo atstovas labai įsijautė į tautos šauklio poziciją ir jisai bandė išjausti tautos kančią ir aprašyti tą tautos situaciją sudėtingoje istorinėje situacijoje. Taip, tai dabar mes baigėme čia teorinę dalį. Jeigu kažką praleidote, galėsite dar kartą persižiūrėti įrašą ir pažiūrėti. Arba jeigu kažką norit pasitikslinti, būtinai rašykite klausimus. Įslido aplinką ir ten mes paskui juos aptarsim. Tai dabar keliausime jau per konkrečius kūrinius. Aš tokias analizės gal ir iš samokas pateiksiu, bet tikrai visko neskaitysiu, daugiau gal akcentuosiu svarbiausius dalykus. Pradėkime nuo Adomo Mickevičiaus vėlinių. Ir kaip ir Brigitas Speičytės, citata, kurią mes pradėjome, būtent akcentavo, kad romantikai yra naujos formos rašytojai, jie kuria naują formą. Ir ką reiškia nauja forma, kad iš esmės nėra taisyklių. Forma gimsta pačiame kūrinyje. Pats rašytojas jaučia, kokios tos formos reikia konkrečiam jausmui aprašyti. Na, čia įsivaizduokime, jeigu dailininkas piešia, jisai nori, pavyzdžiui, atskleisti kokį nors ilgesį. Tai nėra šablono, kaip ilgesį piešti. Jisai jaučia, jisai ieško, medituoja, jisai gali gamtos vaizdą pasirinkti ilgesio atskleisti. Jisai gali liūdinti žmogų pasirinkti liūdesio atskleisti. Tai taip ir tas poetas romantikas, jisai ieško, kokią čia formą atskleisti tą savo jausmą, arba tai meilės kančią. Ir mes žinom, kad Mickevičius iš tiesų jisai tą ir buvo įsimylėjęs savo Marilę, nelaimingai ir vėlinėse tai atsispindė, nes irgi ten mergina išteka už kito. Kartu, aišku, jis buvo tremtinys, vėlinėse irgi atsispindė ir jis savo gyvenimo detales, va taip individualios gyvenimo detales ir sudeda į savo kūrinį. Tai vėlinėmis Mickevičius siekia sukurti naują dramos formą, pasižyminčią realistinės ir simbolistinės poetikos jungtimis, fragmentiškumu. Tokia forma leidžia apčiuopti tai, ko žmogaus pasaulyje neįmanoma išsakyti tiesiogiai. Čia vėlgi Brigitos Speičytės mintis.
Taip, tai akcentas koks? Forma pirmiausia, dėl to, kad ten jungiasi fantazija ir tikrovė. Atsiranda mitologinių dalykų, tokių ezoterinių, kultinių momentų, ten dvasios veikia, angelai ir taip toliau. Na, žodžiu, vėlgi, jeigu esate paragmetiškesnis žmogus, perskaito tą kūrinį ir galvojat, kas čia dabar yra, kokios čia, na, būtiškai sakant, nesąmonės. O iš tiesų tai čia veikia romantinė vaizduoti. Jį leidžiasi į intuityves patirtis. Tai, ką aš jaučiu, tai, ką aš nujaučiu. Tai gal ko aš netgi norėčiau, tai ką aš esu susapnavęs, tai apie ką aš svajoju. Visa tai tampa meninė tikrovė ir visa tai yra perkeliama į literatūros kūrinį. Taip, ir toliau vėlinėse mums, kas yra labai svarbu, tai yra konfliktai. Aš ir bandysiu atskleisti tuos romantinius konfliktus, apie kuriuos mes kalbėjome. Tai apie realybės ir fantazijos supinimą aš ką tik pasakiau. Dabar kitas dalykas tai yra idealo ir tikrovės konfliktas, kurį mes žinome, aš ir minėjau, tardamas tuos, apibendrinamas tuos romantizmo bruožus, kad iš tiesų yra labai ryškus idealo ir tikrovės konfliktas. Ir Gustavas ieško tobulos meilės, bet pajunta, kad realybėje jos nėra, nes mylimoji išteka už kito. Tai yra tai, ko aš noriu ir tai, kaip yra iš tiesų, nesutampa. Mano norai ir tikrovė nesutampa. Tai labai jautriai yra juntama. Ir kas svarbiausia, romantikai, na, iš tiesų romantikai kartais ir vadinami aikštingais, arba net ir vaikiškai. Dėl to, kad jie nori per daug ir paskui liūdi dėl to, kad negauna. Tai mes dažniausiai sakom, nebūk vaikas ir apsiramink. Bet romantikai turi to tokio vaikiškumo, jie šiaip ir vaikystę labai idealizavo, kaip tokio paprastumo ir natūralumo laiką. Bet tokia jų ta mąstysena, kaip ir minėjau, mūsų tikslas yra perprasti tą mąstymo būdą. O ar tai paversti savo pasaulyje žiūriniais dalykais, tai čia jau, kaip sakant, kiekvieno iš mūsų pasirinkimas. Gustavas primena gal šiek tiek aikštingoką tą žmogų, kuris labai jausmingas ir labai na, nori tai, ko negali gauti ir paskui labai kenčia ir kaltina tikrovę, ne tai, kad apmąsto, kad gal per daug noriu, bet pati tikrovė yra kalta, kad tų svajonių negalima įgyventi. Kitas dalykas, romantiniai idealistai gyvena, tas akcentas labai svarbus irgi čia, kad romantiniai idealistai gyvena autentiškesnį gyvenimą nei racionalų žmonės. Mickevičiaus kūryboje itin yra išreikštamas. Lietuvių iš tiesų romantikų ir Maironio arba Baranausko kūryboje mes nerandame šito akcento, bent jau tuose mūsų rekomenduojamuose privalomuose kūriniuose, nes aišku, visas šitas mūsų kalbėjimo laukas yra pribotas būtent mūsų programos. Tai romantiniai idealistai gyvena autentiškesnį gyvenimą nei racionalūs žmonės. Ir kur tai matome, ne, kad Gustavas kalba apie jausmo galę, o kunigas aiškina, kad jausmus reikia valdyti, nes jie veda į nuodėmę, kurie ir svajotojai nori parodyti kitiems pasaulio grožį, jausmus svarba, bet minė jų nesupranta. Minios konfliktas su aplinka, ar ne, mes turim tas individualistas romantikas, kuris yra virš minios ir minė, jų irgi minė dažnai nepaklūsta jiems arba gyvena kitokį gyvenimą, dėl to jie irgi patiria įvairias krizes. Tai štai mes matome, kaip dėliosi tas romantiškasis pasaulis. Tai pirmiausia, jausmas, intuicija ir fantazija yra stipriau negu realybė. Realybė neleidžia patenkinti savo svajonių ir tada aišku atsiranda konfliktas ir kyla didelė kančia. Romantikas jaučia pareigą tą kančią iškalbėti, Gustavas tą ir daro. Bet tai jiems yra ne kažkoks pasmerkimas, bet kaip tik tai yra autentiškumo įrodymas. Čia toks labai įdomus ir sudėtingas dalykas, kad kuo daugiau romantikas kenčia, tuo prasmingesnis jo gyvenimas. Galima taip sakyti, tai ir Gustavas jis labai kenčia ir leidžiasi tuos jausminius būsenų aprašymus, jam yra skaudu, bet na, kūryba arba išsikalbėjimas jam tarsi jį ir pakylėja virš visos virš minios. Taip, ir paskutinis akcentas iš vėlinių, tai aišku, labai ryškus konfliktas tarp kūrėjo ir minios, kaip ir minėjau. Čia jeigu būtų kokia nors kūrėjo tema arba net ir individu ir minios konfliktas, irgi galima pabandyti aptarti iš to kūrinio pasiremti. Romantinės vaizduotės gale, jeigu literatūrinė, pavyzdžiui, pasaulis romantinės literatūros, ten žmogus romantinėje literatūroje ir panašiai, tai mes galėtume štai šitą analizę ir pasinaudoti. Tai labai ryškus konfliktas tarp kūrėjų ir minios,
kuriais turi Dievo dovaną matyti būties paslaptis. Čia va tas labai svarbus dalykas, kaip ir minėjau, tokio filosofinio abstraktaus tokio samprotavo mes neišvengsime, kalbėdami apie romantikus. Negalim taip viską labai konkrečiai sustruktūruoti. Čia yra reikia šiek tiek tokio abstraktesnio, galbūt žvilgsnio ar abstraktesnės mąstysenos, nes mes sprendžiami tokie jausminiai, jausmų vaizdavimo dalykai. Tai tas kūrėjas yra vienoje pusėje, minė yra kitoje pusėje. Ir dabar pažiūrėkime, kas vėlinėse ten vyksta, kad jau ten Gustavas, kuris jau čia yra virtęs kontrodu, save vadina virtuozu, tai yra tas, kuris kažką tai labai įvaldęs, jam pavyksta pasiekti akimirką, kai pasaulis sušvinta, ką tai reiškia pajuntama aukštesnė prasmė. Čia irgi tokia romantikų, galbūt su romantikais ateinanti tendencija ieškoti būties prasmės ir kartu suprasti, kad būties prasmė ji yra labai trumpa, trumpalaikė ir sušvinta tik tai akimirkai vienai ir kitai. Žodžiu, neįmanoma visą laiką jausti, kodėl aš gyvenu, kam, kokia daiktų paskirtis ir taip toliau. Visą tai pajunti akimirką ir paskui visas šitas dalykas dingsta. Tai labai panašiai po to, tarkim, Vytautas Mačernis rašo savo eilėraščiuose, kad irgi būties ta paslaptis kažkur dingsta, kažkur tai pasislepia. Tai čia vėlinėse jau mes matome tokių ženklų šitos temos. Vis dėlto banalybėje gyventi minė negali to Gustavo suprasti. Ir klausia, ar žmonėms tų dainių reikalingas. Ir kūrėjas ir yra pasmerktas kančiai, nes mato daugiau nei kiti, bet niekas žemėje jo nesupranta. Jei tu žmonėms kuri, tu dainiau nelaimingas. Tai vat mes matome, kad tarp kūrėjo ir minios jokio konflikto negali būti. Vėlinės iš tiesų yra sudėtingas kūrinys. Ir na, jeigu iš tiesų patiko kūrinys, jūs įpertotate, tai aš rekomenduočiau, aišku, jeigu tik yra patogi tema, juo remtis literatūrinės ar samprotavimo rašiniuose. Kita vertus, jeigu sutėtingiau sekasi perprasti šitą kūrinio, visas šitas peripetijas, visas tos konfliktų daugiaplaniškumą ir kitus niuansus, gal tada geriau pasižiūrėti į kitus Mickevičiaus kūrinius, kurie yra, sakyčiau, paprasčiau perprantami. Tai dabar mes vėlinės čia ir paliekame kol kas, jeigu turėsite klausimų, tai rašykite į slido. Trumpas apibendrinimas tada, taip, perinant prie kito kūrinio, kad vėlinės tai yra romantinis kūrinys, tiek savo turiniu, tiek forma. Čia fantazijų ir svajonių pasaulis daug gyvesnis ir įdomesnis nei tikrovė. Tikrovė skaudina savo primityvumu, atsiprašau, kūrėjas giliau jaučiantis būti, gebantis matyti daugiau nei paprastas žmogus genijus ir aišku, jis yra atstumamas ir pasmerkiamas kančiai. Štai toks praktiškai visas romantizmo yra tokia sintezė visų idėjų, kurias mes ir aptarėme. Tai vėlinės, kaip ir minėjau, čia mes kol kas jas ir palikime. Dabar keliaukime prie kitų, kaip kūrėjos ir tai jaunatviškas maksimalizmas arba noras keisti pasaulį, kūrėjo tokia noras sukurti, žmogaus noras kažką tai sukurti, individo noras sukurti, atsiskleidžia odėje jaunystei. Ir tezę galima taip parašyti, kad tai iš tiesų maištas prieš sustabarėjus atvarką ar tobulesnio pasaulio viziją. Romantikai yra svajotojai. Jie turi idealą. Tas idealas visada turi tam tikrą konfliktą su tikrove. Ir jeigu, pavyzdžiui, būtų tema idealo ir tikrovės konfliktas literatūroje, mums labai svarbu iš tiesų identifikuoti, o kas yra tas idealas konkrečiame kūrinyje, o kas yra ta tikrovė konkrečiame kūrinyje. Visada, kai mes rašome rašinį, mes turim bandyti struktūruotis. Ne? Ir, pavyzdžiui, idealo ir tikrovės konfliktas. Jeigu yra konfliktas, mes turim įvardinti būtinai puses konkrečiai tas puses. Tai vėlinėse labai aiškiai. Idealas tai yra toksai į tobulas pasaulis, kuriame žmonės gyvena ir jausmų pasaulyje, kuriame Gustavas turi mylimą moterį, o realybė, tai aišku, ta primityvi, nesuprantanti jausminių dalykų ir nevertinanti kūrybiškumo tikrovė. O dėl jaunystėj mes turime du planus. Iš tiesų, ir tie planai vienas iš jų irgi gali būti iš ties romantinis, apie kurį mes dabar ir kalbam. Kitas iš jų gali būti istorinis, aš taip sakyčiau. Apie istorinį aš čia nebūsiu pateikęs skaidrėse, todėl aš gal labiau ir papasakosiu. Ir aš siūlyčiau atkreipti dėmesį tame eilėraštyje esančią šliužo metaforą.
šliužo metaforą, ten toksai sukeltų didelius šliužas, kuris ryja gyvius mažesnius. Ir mes tada galime suprasti, daryti paralelę, aišku, su carinė Rusija. Bet jeigu jau tai prašome, kad tai yra carinės Rusijos metafora ir taip toliau, tai mes ir turėtume taip jau pagrįsti labai aiškiai ir konkrečią interpretaciją, kad tas šliužas, jis yra didesnis, nes ir carinė Rusija yra didesnė. Kitas dalykas, jis ryja mažesnius, kaip ir carinė Rusija okupuoja mažesnius kraštus ir nori juos sunaikinti. Ir ko reikia, kad tai išnyktų tas šliužas, aišku, reikia sukilti, reikia kūrybingų, energingų žmonių. Tai šitas istorinė plotmė tikrai būtų galima štai lėraštį mano galvą irgi analizuoti ir tik taip pat pabrėžti, kad tuo atveju idealas tada būtų jau norima laisvė ir turima saviraiškos ir tautos laisvė, o tikrovė tai aišku tas toksai apmiręs pasaulis, kuris koliau yra cenzūruojamas ir kenčiantis priešų. Arba galima bandyti be istorinių paralelių, irgi galima reflektuoti štai ir interpretuoti eilėraštį, būtent dėl to, kad tai eilėraštis apie tiesiog norą sukurti tobulesnį pasaulį. Romantikai, na, jie myli žmoniją, galima taip sakyti. Įdomi, aišku, ta perspektyva, ta meilė žmonijai, nes ir ten tas Gustavas šneka vėlinėse, kad aš myliu žmonės, aš myliu visus ir taip toliau, bet minios nemėgstu. Tokių prieštaravimų, iš tiesų, jeigu mes gerai įsigilintume į romantikų mąstyseną, tai mes rastume nemažai ten prieštaravimų. Sako, kad myliu žmoniją, bet nekenčiu minios ir panašiai. Tai tas svajingumas ir tas idealizmas, jisai kartais taip, na, kaip čia pasakyti, perlipa tam tikras logikos ribas ir, na, visada yra daug lengviau mylėti visą žmoniją negu vieną žmogų, ne, abstrakti meilė žmonijai visada yra lengvesnė forma. Tai iš tos meilės žmonijai vis dėlto Mickevičiaus Odėje jaunystėje mes matom raginimą nepasiduoti jokiai priespaudai, raginimą kurti naują pasaulį be jokios priespaudos. Jeigu pasiimtumėte istorinę interpretaciją, kurią aš ką tik jums papasakoju, ir remtumėtės būtinai tą šliužo metaforą kaip stipresnio, galingesnio ir naikinančios jėgos figūrą, tai tuomet, aišku, šitos kontekstas jums labai ne tik, kad padėtų, bet jis praktiškai yra privalomas. Dėl to, kad eilėraštyje aukštinama revoliucinio jaunystė energija, skelbima artėjanti laisvės epocha, aiškios istorinės paralelės su carinė priespauda ir tada mes galime suprasti, kad caras tada, na, carinė valdžia negalėjo leisti tokį eilėraštį būti publikuotą. Tas eilėraštis ir nebuvo publikuotas. Jisai paskui tik tai vėliau publikuotas, nes cenzūra manė, kad skatinama maištauti prieš carinę valdžią ir, aišku, jį buvo teisė, nes ten tikrai ženklų maišto tokio yra. Kitas lygmuo, kaip ir sakiau, tai gali būti tiesiog geresnio pasaulio vizija. Ir va tas, kaip sakoma, geresnis pasaulis, tai labai abstraktai skamba. Ir aš suprantu, kad kokiam matematikui ir fizikui yra sunku net ir suprasti, koks čia tas geresnis pasaulis. Bet taip tiesiog yra. Įsivaizduokite, kaip ir tas komunistinis rojus, apie kurį kalbėjo Sovietų Sąjungoje. Tiesiog kažkada tai turi būti suskurtas naujas pasaulis. Tai va tokia romantizuota vizija. Romantizuota vizija, kad kažkada tai bus sukurtas pasaulis be prievartos, kur visi bus laisvi ir visi gražiai sugyvens. Tai odė jaunystė ir skatinama jaunų žmonės nebijoti ir kurti tokį pasaulį. Nes kodėl sakome labai dažnai, turbūt ir jūs gal esate, kad nors mokiniai išgirdė tą frazę, kad jaunieji idealistai, naivus jaunieji idealistai, ne, arba naivus jauni idealistai maksimalistai. Nes, na, noras pakeisti pasaulį, sunaikinti visą neteisybę, visas diskriminacijos formas, išlaisvinti ir panašiai. Tai va toks tikras romantiškas maištas. Tikras romantiškas ir maistas, sielai maistas ir kartu maištas. Tai šitą eilėraštį galima rašyti tame šiek tiek abstraktesnėme lygmenyje, kad būtų noras sunaikinti visas priespaudos ženklus, kurie neleidžia žmonėms ir tautoms būti laisviems. Tai kuriamas kontrastas tarp tikrovės ar ne eilėraštį, dabarties arba žemiško pasaulio ir idealo, tai yra laukiamas ateities. Dar kartą aš noriu pabrėžti, kodėl skliaustuose parašyti dalykai, kai yra tokios temos kaip kontrastas tarp tikrovės ir idealo, pavyzdžiui, tai būtinai reikia susikonkretinti, jeigu yra tas ir kas nors, pavyzdžiui, individo ir visuomenės konfliktas, irgi tas pats, vadinasi, ko nori individas, turim įsivardinti, ir ką visuomenė daro, kad neleidžia. Tos dvinarės temos su jungtuku ir jos reikalauja konkretumo, abu narius apibūdinti.
Na dabar tiesiog tada pratęsiu tą mintį, ar ne, kad pavyzdžiui, individo ir visuomenės konfliktas kamiu svetimas. Individas tiesiog nori būti laisvas ir gyventi pagal savo prigimties ritmą, o visuomenė neleidžia, nes yra įkalinta tam tikruose naiviuose, ne tik naiviuose, bet na, tokiuose labai siauruose prietarus primintučiuose standartuose. Ir tada mes jau turime labai aiškę šitą apibūdinimą. Arba tikrovės ir idealo konfliktas garšvos atveju, baltos drobulės škėmos romano atveju. Tai vėlgi tikrovė, tai gali būti tas miesčioniška kapitalistinė Amerikos visuomenė, o idealas tai yra laisvo kūrėjo gyvenimas. Tik atsiprašau, čia aišku yra klaidelė idealo atriktas, atsiprašau. Taip, tai virš žemės negyvos, lik pat žydrynės, pakilsiu rojų nei kraštus, kur įkvėpimas kuria stebuklus. Tai dabar žiūrėkime, kaip, vat, koks sukuriama, kaip ir kokia forma suteikiama tam vidiniam nusistatymui. Ne, aš kaip ir minėjau, ten ta paralelė su dailininku, kur aš kalbėjau apie tai, kad dailininkas ieško tenai ar per gamtas atskleisti ilgesį, ar per liūdinti žmogų ir panašiai. Tai dabar mes galim bandyti projektuoti, ką Mickevičius maždaug jaučia rašydama šitą eilėraštį. Vat, norą išlaisvinti. Jis dabar įsivaizduokim, jis yra okupuotos šalies, na, jis laikė savęs LDK piliečių. LDK yra kenčia caro priespaudą. Yra okupuota priespaudos, caro valdžios. Jam norisi kalbėti apie laisvę, jam norisi kalbėti apie nevaržomą energiją. Jisai mato tam tikrą pasyvumą visuomenėje, jisai jaučia laisvės trūkumą ir sujungia visus šitus dalykus. Vadinasi, laisvės trūkumas, visuomeniai pasyvumas, jisai mato, kad reikia sujungti jaunų žmonės, suvienyti ir štai į šitą eilėraštį ir sudeda visus savo šitus norus ir tas problemas, kur jisai mato savo visuomenėje. Tai čia nėra kažkokia tiesiog fantazija susapnuotas dalykas. Jis ateina, aš kaip ir minėjau, jeigu mes sakom, kad individas yra labai savita ir unikali patirčių erdvė, tai vadinasi, jisai iš tų savo žmogiškų patirčių ir sudėlioja iš to pasaulį. Ir Mickevičius ir dėlioja iš tos istorinės situacijos, iš to paskui pasyvumo tam tikrų sluoksnių arba Lenkijos sluoksnių. Ir paskui jisai mato potencialą savo draugijoje, filomatų filoretų draugijos ir bando raginti tuos. Tai vat šitame kontekste tas eilėraštis įsigyja kažkokią konkrečią formą. Tai prielinksnis virš labai svarbus čia yra ir jisai žymi erdvės susiskaidimą. Yra žemiškas pasaulis ir virš jo yra idealo pasaulis, kurį susikuria subjektas. Tai žemiškos tikrovės vaizdas iš tiesų kūriamas tamsą ir mirtį reiškiančiais epitetais. Kodėl aš pateikiu tuos prielinksnius ir epitetus, aišku, tam, kad ir literatūrinio rašinio, jeigu jums reikėtų ir prireiktų, ir ne, tai tikrai galėtumėte pasinaudoti. Negyva žemė, aptemę plotai ir plynė negyva, ta tokia mirties, nes tikrovė romantikams yra atgrasi. Ir tas atgrasumas gali būti įveikiamas tik tai susitelkus, vieningai kovojant. Taip, toliau tada mes jau turbūt galim numatyti, kad kai kalbės apie idealo pasaulį, ne tikrovę žemišką pasaulį, o idealo pasaulį, turi keistis žodžių reikšmės. Opozicijos įsijungia. Visada mes eilėraštį analizuodami žiūrime santykį tarp žodžių, santykį tarp tam tikrų vaizdinių. Tai aišku, jeigu čia yra negyvybė, tai jau mes galime tikėtis, kad daug gyvybės yra ir daug judėjimo idealo pasaulį. Ir aišku, taip ir yra, kad subjektą galima vadinti romantiniu herojumi, nes jis yra veržlus, maksimalistas, kūrybingas, tikintis, kad galima sukurti geresnį pasaulį. Ir dabar žiūrėkime, jeigu ten buvo mirties daug motyvų, kalbant apie tikrovę, čia jau prasideda kas? Prasideda gyvybės pasaulis. Idealo pasaulis yra gyvybės pasaulis. Tai pasaulis keliasi, šviesa kyla, prietarai sutrupa ir atsiranda ne mirtis ir tamsa, bet šviesa. Ir kartu judėjimas gyvybė. Ir taip jis projektuoja to būsimo pasaulio viziją. Kad jeigu tikrai susitelks, tai tada bus pasaulis atkurtas. Ir dar vienas momentas, kuris čia yra akcentuojamas, tai aišku, bendruomeniškumo įvaizdžiai. Kad ta jaunystė, jinai dalosi su kitais savo saitais nuostabiais petys petin, gyvoji rankų grandinė, jeigu tik tai visuomenė susivienys, jeigu tik tai žmonės nebijos, ar ne,
ginti savo laisvės, savo prigimtinių laisvių, tai tuomet ir ta tauta ir arba žmonija išsivaduos iš tos priespaudos, sukurs naują pasaulį, įveiksta žemišką ribotą pasaulį. Taip, tai čia mes baigiam šio eilėraščio analizę, su Mickevičiumi mes dar neatsisveikinom, mes prie jo dar grįšime, kai analizuosime minios ir konfliktą ir individuo konfliktą. Ir dar, kai romantiškąją melancholiją analizuosim, sonete Akermano stepė. Dabar mes galim keliauti tiesiog prie Maironio, o kaip Maironis iš tiesų kuria tą, kokį kuria romantinį kūrėjo vaizdinį. Tai pirmas, kas kyla, krenta į akis, tai aišku, tas eilėraštis taip niekas tavęs nemylės ir jo pasiaukojimo dėl tautos elementų. Bet iš tiesų tapatinti Maironį, mes turim tą tokią klišę tapatinti Maironį vien tik su tautiškumu, su patriotiškumu, kad jeigu jau Maironis tai tik kaip patriotiškai rašė, aišku, kad tai yra netiesa. Ir mes paskui kitą eilėraštį matysim nuo Birutės kalno, tai ten yra grina romantinio individualisto jautrios sielos herojaus išpažintis, kaip jam yra sunku gyventi, turint tokią išvalgę ir jautrę sielą. Ir nėra ten jokio tautinio, tokio tautinės ambicijos telkti tautą. Bet taip niekas tavęs nemylės, jau mums ir iš tam eilėraščio analizuoti reikalingas ir kitas kontekstas. Tai dėl tautos pasiaukojęs romantinis herojus. Tikrai galima taip apibūdinti, nes toks yra tas subjektas. Ir čia mums reikia prisiminti, ką sakė Herderis. Kad tautos bendrumas pirmiausia reiškiasi tautoje, nes gimtoji kalba, tautos istorija, papročiai, tradicijos yra saitai, kurie sujungia individus. Vadinasi, tautą reikia ginti, tautą reikia saugoti. Ir reikia, individui reikia tautos, kitaip sakant, nes be jos jisai nesijaus savitas, jisai prarasta tapatybės savo dalį. Vytautas Kubilius taip pat kalba, kad romantizmo epochoje literatūra pirmą kartą sąmoningai atsigrėžė į tautos būties, istorijos, kultūros ir kalbos klodus kaip kūrybos šaltinį. Kas tą lemia, 19 amžius vis dėlto yra išsivadavimų iš įvairių priespaudų, iš imperinių tokių judėjimų, jau tokia kaip ir pradžia. Ir lietuviai taip pat jaučia tas tendencijas. Maironis lietuvių literatūroje įveda iš tiesų istorinės atminties dėmenį. Čia yra labai svarbus dalykas, nors mes nekalbėsime apie to eilėraštį, kaip ten kur lygus laukai ir Batrakų pilis, bet ką daro Maironis? Jis iš tiesų kūrė Lietuvos istorijos pasakojimą. Aš jau kalbėjau šiek tiek apie tai ir praėjusią paskaitą. Jis irgi prisideda prie tautos gelbėjimo scenarijų, skurdamas, mitologizuodamas LDK. Šalia Radvano mes jį kuo puikiausia galėtume pastatyti. Ir tikrai įsikūrė tą LDK Vytauto didžiojo visuomenės laikų, Vytauto didžiojo laikų tą kultą tokį. Ir koks tikslas yra skatinti lietuvius nelikti abejingus tautos likimui. Tai kitaip sakant, nes be tautos negalėsi tu savęs realizuoti. Čia vat, toks yra romantinis, toksai romantinė tautiškumo samprata. Taip. Kitas momentas, dabar mes tada turėsim tą eilėraščio analizę, aš pabandysiu atskleisti, kaip čia atsiskleidžia tauto, dėl tautos pasiaukojančios romantinis herojus ir jo visa šitą pasaulėžiūrą. Tai čia yra tokios kelios temos ir idėjos. Na, tam, kad jums tiesiog aiškiau būtų, kaip išstruktūruoti šitą eilėraščią, kokiamis galimomis temomis mes čia galime rašyti, bet daugiausiai mes orientuosimės į trečią. Tai yra romantinio kūrėjo gale telkti bendruomenį. Jau mes matėme, Odė jaunystė irgi bandoma telkti bendruomenę. Telkti, kovoti, nebijoti jaunus žmonės, kūrybingus, drąsius žmonės, jungtis į vieną bendruomenę ir kovoti dėl tų bendrų tikslų. Istorinėme lygmenyje, tai būtent dėl laisvės, dėl prieš priespaudą, o tame individualesnėme arba romantiniam kontekste tiesiog už geresnį rytojų. Abstraktesnės simbolis būtų. Ir Maironis čia iš to situacijoje jau kalba tikrai tautinėme lygmenyje ir mums reikalingas istorinis kontekstas, kad vis dėlto tai yra tautinis atgimimas, kad Maironis prisideda prie tautinio atgimimo, yra viena ryškiausių jų figūrų šalia Basanavičiaus ir Kudirkos. Ir jo tas romantinis kūrėjas, šitam eilėraštį, tai niekas tavęs nemylės, jisai geba pajusti tautos istoriją ir likimą ir atskleidęs jos kančią, suteikia jos narius bendram tikslui. Vėlgi, turbūt iš mūsų laikų žiūrint,
iš mūsų laikų žiūrint, na, toksai atrodo vėl ta tauta, vėl tas tautiškumas ir kaip dabar čia apskritai, kokią čia tautą sutelkti, kaip čia ta visuomenė mūsų dabar susiskaldžiusi, bet mes turime vėlgi grinai romantinėme kontekste ir tame istorinėme kontekste tai matyti, reikia kalbėti tautai, kuri kenčia tą priespaudą, kuri pamažu praranda savo tautiškumą ir praranda tikėjimą, kad dar galima išsivaduoti, reikia raginti, nepamiršti tą dalyką. Ir čia, jeigu mes matėm Kudirkos, pavyzdžiui, eilėraštį Varpas, labiau raginama keltis visus žmonės ir dirbti. Na, Maironis, jau čia mes matome romantinio elitizmo elementus. Jisai sako, kad čia aš taip niekas tavęs nemylės, taip niekas kančios tavo nesupras. Tik tai aš, tas vat, romantinis genijus, čia jau pasireiškia, tas romantinio genijaus toks vaizdinys. Kudirka buvo, sakyčiau, santūresnis, jisai, na, pozityvistas, taip yra, na, jisai tapatinamas su ta praktiškesniais tokiais patarimais, ką reikia daryti. O čia mes matome, jau niekas tavęs ne, taip giliai neįmylės, kaip tavo nuliūdęs patys. Iš karto toksai egocentriškai netgi skamba, tik tai aš vienas galiu taip tave mylėti, niekas kitas tavęs taip nemylės. Tai tuo retoriniu sušukimu ir tokiu ir klausimu subjektas pristato save kaip poetą, pasiryžusi dėl tėvynės iškęsti daug kančių. Jisai kentės, kad nereikėtų kitiems kentėti, kad tėvynė nereikėtų kentėti, bet būtent, kad kitiems galėtų papasakoti, kaip tėvynė kenčia. O čia va tas toks subjekto elitizmas, kaip ir sakau, romantinis. Kodėl? Nes subjektas įsivaizduoja, kad jisai jaučia giliau tėvynę, kad kiti paprasti žmonės neturi tos išvalgos ir talento, ir todėl jisai vienas gali visiems papasakoti. Tai kiek ašarų jam išriedėjo graudžių, kiek sik kaip žvaigždėsi dabrinė, per kiauros naktis nesumerkė akių, tai uždegė jauną krūtinę. Vėlgi, tas tėvynės toksai santykis ir subjekto santykis, kad subjektą įkuria kurti tėvynę, ir tėvynės istorija, sudėtinga tėvynės istorija, kaip dėmesį, ašaros yra graudžios, ne linksmos, bet graudžios. Paskui ten kalbam apie sielvartus. Tai mes vėlgi suprantam, kodėl dabar Maironis rašo šitą eilėraštį. Tai vėlgi žiūrime į jo situaciją, žiūrime į istorinę situaciją. Lietuva kenčia carinę priespaudą. Inteligentija kovoja, bet vėlgi ne, kai kurie aptingia, kai kurie išsižadėja lietuviškumo. Ta tauta kenčia priespaudą, net negalima net spauda kol kas lietuviškais rašmenimis vis dar uždrausta. Ir aišku, reikia kažkam tai pasakoti apie tai, reikia liaudžiai, kaip sakoma, papasakoti, kas vyksta ir ką mes turėtume daryti. Tai Maironis štai šito įkvėpimo pagautas ir bando kurti štai tokį, na, iš dalies ir propagandinį tekstą, kad tik tai sutelktų tautą. Tai jo galia įkvėpti kūrybą išreiškiama palyginimo su negastančia žvaigžde ir įkvėpimo gavęs subjektas negali nurimti, jaučia poreikį kalbėti apie tėvynę. Taip, įkvėpė tėvynės skausmas. Tai, ką reiškia tas skausmas, tai tėvynė sudėtinga istorija. Taip, ir mes matome, kas sutikė tau numylėta graži, na čia ta vertikali tikrovė. Vertikali erdvė kaip pakilėja, tas skausmas ir tėvynė tarsi pakilėja iš banalios buities subjektą ir jis geba pakilti virš minios, virš kasdienybės į kažkokią tai viržemišką tikrovę ir toje viržemiškoje tikrovėje pamatyti, išjausti tą kančią tėvynės ir ją papasakoti. Kas dar labai svarbu šitame eilėraštyje? Aš neskaitysiu taip gabau po eilutę, bet dar akcentas tai yra tas išsižadėjimas, kad daug žemės puikių ir gražių dukterų jo širdį paverkti norėjo, vadinasi, jis išsižada ir asmeninės laimės moteriai, meilės moteriai ir turtų ir garbės, kad tik tai galėtų tarnauti tėviniai, o tas tarnavimas tai būtent yra dėl to, kad jis būtent papasakos visiems kitiems tautos nariams, kaip priespauda slegia. Taip, ir subjektas kalba apie naują aušrą ar naują pasaulį, tai aišku, šios metaforos kaip kūrėjo naują etapą, kai atsižadama visų malonumų ir įsipareigojama tėviniai ir kokia misija čia svarbiausia, čia galim keliauti į apačią. Misija svarbiausia, kad yra būti tarpininku tarp tėvynės ir tautos.
mediumas tas. Jis turi tą galę, Dievas jam davė talentą, tėvynė jį įkvėpė ir jis dabar turi tarnauti. Tai kalbėti apie tėvynės skausmą kitiems tautos nariams, tiek bajorams, tai yra rūmams, tiek paprastiems valstiesiams sodžiui ir įkvėpti poreikį rūpintis tėvynė. Štai čia tas irgi toks saitas arba tas pilietiškumo, tas tautiškumo, bendruomeniškumo matmuo irgi yra įjungiamas. Vadinasi, šitas romantinis genijus, kuris geba labiau mylėti tėvynę, gelba labiau jausti jos kančią, yra įsipareigojęs visiems kitiems paprastiems mirtingiesiems, kurie neturi tokios išvalgos papasakoti apie tai. Tai aš kaip ir mėjau, mes iš tiesų galime ir labai kritiškai pažiūrėti, kaip ir iš to bodleriškos perspektyvos, ar ne, kad iš tiesų toks elitizmas. Jau atrodo, niekas be šito poeto, niekas daugiau negali pamatyti tos kančios ir netgi sakyčiau, egocentriškai ar neskamba, atrodo, kad jau visi kiti tai tokie kvaileliai, o čia aš vienas, tai štai toksai rimtas romantinis genijus, kuris viską papasakos. Bet na, romantikai tiesiog taip matė pasaulį, jų toks buvo požiūris. Taip, ir visai kitas vaizdinys, kaip ir minėjau, atsiskleidžia Maironio eilėraščio ant Birutės kalno. Ir ant Birutės kalno tai yra jausmų stichijos valdomas subjektas. Jau čia nėra kažkokio pasiaukojimo dėl tėvynės, nėra to tokio tautinio įsipareigojimo, apskritai tokio bendruomeninio kažkokio tai elemento, patriotinio motyvo nebėra irgi. Tai ką mes matome, tiesiog matome tą subjektą, kuris daug jaučia jausmų, nemoka jų išreikšti ir dėl to jis jaučia tokį skausmą ir neviltį. Tai mes matome, kad iš tiesų kuriama paralelė tarp audringos jūros ir vidinio pasaulio, dailėje taip pat labai dažnai romantikai vaizduojami šalia jūros, tam sudužę laivai, stichijos siaučiančios ir taip toliau. Tai yra būtent net ir ugnikalniai atsiranda kai kuriuose romanuose romantikų. Tai atspindi būtent tą nerimastingą vidinį pasaulį, kunkuliuojančius jausmus. Tai lygiai tas pats ir čia yra paralelė tarp audringos jūros, vėliau matysime paralelę dar ir su vėtromis, bet labiausiai glaudžiasi prie jūros, tarsi tie jausmai užplūsta ir atslūksta vėl, kaip banguojanti jūra. Tai subjektą kamuoja stiprūs jausmai, kurių jis iki galo nesupranta ir nemoka išreikšti. Mes matome, kad jisai vėliau sakys, kad aš nežinau ir aš būtent nežinomybėje esu priverstas gyventi. Toliau mes matome, štai čia kiti posmai du dar labiau detalizuoja jo vidinį pasaulį, tai yra, kad jam labai liūdna, kodėl jis nežino, o ta nežinomybė. Prisimename dabar vėl, ką mes kalbėjom, kad romantika dažnai kamuoja nepaaiškinamas liūdesys. Tiesiog, va, taip jie sėdi ir liūdė, kad ir kaip komiškai tai gali skambėti, ne, va, nežinau kodėl, bet man liūdė. Paskui, beje, Marius Ivaškevičius labai taip įdomiai salės paveikslė irgi, kur jį sėdi ir liūdė, liūdė, arba sako, pas man jie susitelkia visas pasaulio liūdesys ir ilgesys. Tai va, tas romantinis ir neuromantinis subjektas yra toks liūdintis jautrios sielos ir kodėl jisai tiesiog to nežino. Ir vien tik vietų prašau, kad užkauktų smarkiau, užmiršimo ramaus ir tarp jų nematau, bet trokštų savo marių prie šono arčiau. Ir mes matom ką, kad jie iš tiesų čia mes matom kviečiamos vėtros, kurios irgi turėtų tarsi išpūsti visą to jausmų chaosą, bet to tai nepadaroma. Trokštų draugo arčiau atsiranda, vėlgi to bendruomeniškumo, bendrumo kažkoks tai troškimas, bet galiausiai konstatuojama, kad jis vis dėl to, jeigu ir nujaus sielos skausmus, vis tiek tas ryšys nebus užmėgstas ir galiausia konstatavimas koks, kad tas subjektas turės likti nežinomybėje, tai yra tas nežinau ir vidinėje sumaištyje. Štai turim tą tokį jau nepatriotinio, tokio netautinio romantizmo atvejį, bet turime individualią romantizmo atvejį. Ir atkreipime dėmesį dar į sintaksę, ar ne, mes galime vėlgi, aš kaip ir minėjau, labai svarbu, analizuojant eilėraščius, žiūrėti į tai, kaip yra sudaromi posmai, kaip sudaromi sakiniai. Čia, tarkim, šitie posmai abudu sudaro tik po vieną sakinį. Tai aišku, literatūrinės analizės, prieš tai gal posmas, viršutinis posmas dar yra ten du sušukimas ir klausimas pradžioje, bet paskui toksai vienas ilgas sakinys, paskutinis posmas apskritai, tai tarsi visas tas skausmas ir ta neviltis romantinė išeina vieno kažkokiu tai atokvėpiu.
Tai mes matome, kaip tas subjektas liūdi, kaip jisai troškimai negali būti įgyvendinami. Mes čia nematome, kažkokio labai konkretaus idealo mes čia nematome. Ir gal tada ir nereikėtų čia mums bandyti sutraukti idealo ir tikrovės konfliktą šito eilėraščio. Tiesiog konstatuoti, kad tai yra vaizduojamas būtent labai intensyvių jausmų subjektas, kuriam niekas negali nuraminti vidinio pasaulio sumaišties. Jisai jaučia nepaaiškinamą liūdesį ir jo negali nuraminti ir supranta, kad visą tai jisai turės kęst nuolat. Taip. Tai čia mes baigiam su tuo dar vienu romantiniu genijumi ir kartu baigiam su romantinio tuo kūrėjo arba romantinio genijaus paveikslu. Ką mes dabar matome, dar kartą išryškėja, kokie motyvai, kad romantinis genijus yra aukščiau pakėlęs virš minios arba virš kitų žmonių. Jisai turi gilesnį įžvalgą, jisai turi stipresnę intuiciją ir jisai turi talentą savo jausmus sudėlioti į kūrybą, kuri gali paveikti visus kitus. Jis labai skaudžiai išgyvena idealą ir tikrovės konfliktą, idealą laiko aukštesnė tikrovė, bet kartu labai nori sujungti bendraminčius ir visus kitus žmonės, kovoti su neteisybė, kurti naują pasaulį. Tautinėme lygmenyje arba patriotinėme tame istorinio kontekste mes turėtume sakyti, kad vis dėlto čia yra kūrėjas, yra tas tautos vedlys, jis tautai pasakoja, ką reikia daryti, ir jeigu tauta darys, tai tauta gali išsilaisvinti, tėvynė būti išvaduota. Taip. Po to šitas vaizdinys gerokai užsibuvo, ilgokai užsibuvo, kaip ir Kudirkos, kaip tautai įsipareigojusio inteligento vaizdinys, tarsi susijungia. Ir net 20-ojo amžiaus pradžioje buvo diskutuojama, ar tikrai jau čia vien tik tai rašytojai gali kalbėti tokiamis temomis egzistencinėmis, ar paprastas žmogus negali pats susimastyti apie tai, arba ar tikrai rašytojai turi rašyti tik tai apie šitus visuomeninius dalykus, kad taip pasakant, buvo kilo diskusija dėl rašytojo statuso, kad gal rašytojas vis dėlto nėra tokia išskirtinė asmenybė ir nebūtinai tautai nuolat reikia jį išvalgytis. Bet čia jau, kaip ir minėjau, mes kalbėsime ciklo pabaigoje. Tai čia mes baigiam su tuo romantiniu genijumi ir keliaujame prie kito, tai yra prie individo ir minios konfliktas, romantinė melancholija. Tai tokie, kita tokia mūsų potemė. Ir dabar mes pirmiausia porą satyrų Maironio aptarsime, gausiu per Maironio ir Mickevičiaus romantiką. Tai čia ryškiausia iš tų siūlomų skaityti eilėraščių Mickevičius, kur atsispindi būtent tas minios konfliktas su individu, minios ir individo konfliktas. Tai ką mes dabar turime? Tai romantinis herojus, tai yra mergaitė, čia jaučiasi vieniša, nes ji širdimi jaučia mylimąjį, jis yra jai gyvas, o minė juokiasi iš tyrų jausmų, net pirštais bado. Ir nesupranta jos būsenos, yra negirdi, nemato. Vėlgi tas romantinis konfliktas, atrodo vėlgi logiškai mąstant, ar ne, paprastai pragmatiniam lygmenyje mąstant, tai tiesiog mergaitėje vyksta haliucinacijos. Situacija kokia? Ji įsivaizduoja, kad mato savo mirusį mylimąjį. Bet romantikai, būdami privilegijuodami jausmą ir vaizduotę, tai mato kaip didelę vertybę. Ir šio eilėraščio subjektas iš tiesų ją labai palaiko ir supranta, ir netgi žavisi štai tokio prisirišimu ir štai tokio gebėjimo sukurti ryšį su tuo prarastu mylimuoju. Aišku, mums žemiškom kategorijom mastom, tai atrodo kažkoks, na, šiek tiek nuo tikrovės atitrūkęs dalykas, nepaaiškinamas protu. Bet romantikams tai būtų tik tai komplementas, jeigu mes sakytume, kad tai yra nepaaiškinami protui dalykai. Nes jiems tai, kas paaiškinama protų, yra mažesnės vertės. Tai du romantiniai subjektai iš tiesų yra šitame eilėraštyje ir turėkėtų mums tą užfiksuoti. Tai vienas iš jo, aišku, yra mergaitė, ant kitas yra būtent tas subjektas. Dar du veikėjai, vienas toks kolektyvinis, tai yra minė, kuri šiek tiek sutrikusi, kaip ir jos nesupranta, bet išsigandusi stebi, kas vyksta, ir skeptiškasis senis. Skeptiškasis senis sako, kad nieko čia nėra, ji tiesiog įsivaizduoja ir viską reikia matytis tik tai
būtent akimis. Tai būtent mergaitės ir minios konfliktas ir mergaitės ir senio konfliktas perauga į konfliktą tarp subjekto ir senio. Ir subjektas, tas romantinis herojus, vadovaujasi jausmais, o senis protų vadovaujasi. Ir subjektas supranta mergaitę, jie tik ir kritikuoja senį. Kodėl kritikuoja? Nes na, reikia žvelgti širdimi. Širdimi tik į širdį, galima taip sakyti. Širdimi į širdį, nes jeigu žvelgsi protų ir bandysi viską paaiškinti, tai nieko tau nepavyks. Tai tiek mergaitė, tiek subjektas yra romantinė herojė, nes atsiriboja nuo minios, jaučia su ja konfliktą ir jiems autentiškumą teikia būtent tas gyvenimas savo vidiniu tokiu ritmu. Galima taip sakyti. Ir tada gal kiek aiškesnis bus, nes vėlgi čia tokie labai, kaip sakant, sakyčiau, reikia būti meniškos prigimties, kad iki galo suprastume ir perkastume šitus Mickevičiaus, ypač kaip romantika, eilėraščių idėjas. Galbūt suprantamesnis ir dar kiek mums, mūsų dienoms artimesnis būtent Maironio satyros. Tai aš dvi satyras pabandysiu jums pristatyti trumpai. Ir būtent šitame romantinių dominančių kontekste tai yra kaip minios ir individuo konfliktas čia gali būti pastebėtas ir matomas. Tai Maironis spjaukė draugužį viską ir skausmo balsas ir galima apibendrinti taip, kad romantikas pašiepė atbukusius ir komforte gyvenančius miesčionis. Na, romantikai, jie taip nekenčia arba nemėgsta filisterių arba miesčionių, burgerių dar kitaip vadinami. Tai ne su burgeriais tie, kur McDonald'ą galima nusipirkti, bet tie, kurie yra nuo vokiško žodžio čia, kur būtent gyvena miestiečių sluoksnis, kurie su pinigų užsidirbimu ir komfortu labiausiai yra suinteresuoti. Ką mes matome satyroje, iš tiesų būtent ironizuojama tingų ir paviršutinišką gyvenimą gyvenantys žmonės. Jie sako, spjauki draugužį visą kažybą, švilki kaip plikas esi, plunksnos užaugs, gal padaigos jaukybę, būsi kaip mulki visi. Mes suprantam, kad ko ta jaunystė kvailinė sapnuoja plėšti dirvonos plačius, sėdint knygų rimtai prakaituoja, takus užsimojus naujus. Kitaip sakant, čia yra ironizuojama, tikrai nesakoma, kad tu turėsi išžadėti idealų. Tarsi ironiškai sakoma, taip, išžadėk idealų, gyvensi ramiai, gyvensi komfortiškai ir būsi kaip mulkis. Tai būsi tiesiog žmogus, kuris gyvena tik tai komfort. Ir čia mes matome, kad paskui atsiranda tokios ironiškos detalės, tokio miesčioniško patogaus gyvenimo kritika, kad per sukilimai savo būtą išklojęs, sėdės į kėdę minkštai, vaišės skaitydams subdinsi kojas, mintys plazdens neaukštai. Ką reiškia mintys plazdens neaukštai, aišku, būsi suinteresuotas tik paprastai žemiškais dalykais. Tai kaip čia reikėtų, aišku, vėlgi čia gal nematome taip jau labai aiškiai išreikšto minios ir individuo konflikto, tarsi na, kreipiamas tik į draugužį. Tai mes negalime sakyti, kad čia minios ir individuo konfliktas, nes nu, toks, sakyčiau, būtų pritemta interpretacija. Bet mes matome idealo ir tikrovės konfliktą arba kilnių idealų ir tikrovės konfliktą. Tai yra kilnus idealai, tai yra noras tobulėti, noras siekti kilnių idealų, kažkokio dvasinio intelektualinio tobulėjimo. O čia, aišku, yra tik tai rūpinimasi tik tai savo pilvu ir tik tai savo komfortu. Tai šioje satyroje ironizuojama tingių ir paviršutinišką gyvenimą gyvenantys žmonės. Ironiškai raginama neskirti laiko didžių tikslų siekimui ir tiesiog pasirinkti patogų paviršutinišką gyvenimą, bet tapti kaip mulkiai visi. Aš kaip ir minėjau, tai tokių komforte gyvenančių intelektualinio ar kultūrinio progresu savęs nevarginančių žmogumi. Ir tokios, na, ironiškos ir kandžios intonacijos mes tikrai matome daug tų sušukimų, bet jie tokie, na, labai jau kandus ir toks matome, kad subjektas ta, na, yra labai stipriai nusivylęs ir nusivylimą jis transformuoja į ironiją. Ir ironiškos kandžios intonacijos slepia romantinio idealisto skausmą ir nusivylimą, kad per su kilimais ir minkštomis kėdėmis prabangos simboliais apsistatė žmogus praranda bet kokį polikį siekti kilnesnių idealų. Tai čia būtent labiau gal akcentuotinas ir būtų tas romantiko idealisto ir tokio
savo dvasinio tobulėjimo nesinteresuoto žmogaus konfliktas. Taip, ir skausmo balsas taip pat labai, labai panašiai irgi vaizduoja tą konfliktą tarp subjekto ir būtent jau čia galima sakyti, kad minios tai yra kitų, nes kreipiamas į daugiskaitą. Tai giedau meilę jauną viltį, skambėjo stygos man saldžiai, šiandieną tenka ar nutilti, ar verkti už išgamą skaudžiai. Jau čia matome net nevyniojimą žodžių į vatą, iš karto visi kiti tie, kurie išdavė idealus, išvadinami išgamomis ir lepūnėliais, išlepia ir atšalia, kurte žiovau net paikai, kai nuo darbų vargų išbalia, gal jūsų miršta kur draugai. Ir po to mes matome irgi, kalbam apie ką, apie rožės pokylius juokus ir klausimą savo kelią mato tarp rožių pokylių juokų, o nelaimingi nesupratot, jog žemė tai šalis vargų. Labai aiškus vėlgi yra tas konfliktas tarp to idealisto romantiko, kuris siekia kuo kilniau gyventi, kuo geriau ir kuo gražiau gyventi ir tarp to subjekto, ir tarp kitų, tai yra tų buvusių bendražygių, mes galime sakyti, nes jie atšalo, apkurto ir žiovauna paikai, tai yra nuobodžiauja, ne, nebenori siekti kilnių idealų, nebenori būti idealistai. Tai lyrinis subjektas ir kritikuoja tos degradavusius žmonės, kurie yra išlepę, tingus ir abejingi, ir labai svarbus tas kontrastas tarp praeities ir dabarties, nes giedojau, ir po to yra šiandien tenka nutilti. Laiko kontrastas, labai dažna priemonė atskleisti degradaciją. Ir kitas dar aišku yra, būtent kontrastas yra tarp to jūs ir aš. Aš tai yra tas idealistas, romantikas, maksimalistas, kuris siekia tarnauti kitiems, siekti kilnių idealų. Ir kartu aišku jūs tai yra ta minia. Ir tie minė, kuri buvę bendražygiai, kurie virto dabar tokia pilka, komforto siekiančia minė. Tai iš pradžių buvo energingi ir ambicingi, daug žadantys ir kuriantys gražius ateities planus, dabar bendražygiai tapo minė, kuri gyvena banalų ir beprasmį gyvenimą. Praranda šventą ugnį, suprantam, kad šventą ugnis tai yra įkvėpimas dirbti. Nes ir Kudirka rašo, ar ne, kad ten po to ugnis nebedegs, kol dega širdį šventą ugnis toja. Tai va, šventą ugnis tai yra tas pasiaukojimas dėl bendruomenės, pasiaukojimas dėl kilnesnių idealų. Tiesiog romantikas yra įsitikinęs, kad reikia daryti, kažkokius kilnius darbus ir siekti kilnių idealų, kad nebūtum tiesiog paprastas miesčionis. Mes irgi čia negalim konkretizuoti, apie kokius idealus kalba, tik tai kituose būtent mano moksladraugiams yra satyroje, kur kalbama apie tai, kad nusivylimas, kad buvę patriotai tampa, išduoda tuos tautinius idealus ir net ironizuoja subjektą, lietuvomano vadina ir panašiai. Tai vat mes matome nusivylimą tiesiog kitais, kurie pradeda gyventi tik dėl savęs ir dėl malonumų. Hedonizmo tam tikrą kritiką, galima taip sakyti. Tai būtent tie, kurie rožės pokylį juokai ir šitomis anekdochomis akcentuojama, kad bendražygiai dabar gali gyventi tik dėl malonumų ir pramogų, nesiekia jokio autentiškesnio gyvenimo. Autentiškesnis tai yra prasmingesnis, gilesnis tas, kuris įprasminti gali, veda į įprasminimą. Ir toks nuopolis iš tiesų slegia labai romantišką idealistą. Iš tai, kad mes matome minios ir individo konfliktą, romantinį dar konfliktą, kuris būtent, na, toks labai skausmingai išgyvenamas. Romantikas yra tas, kuris nori aukotis, siekia kilnių idealų, o minė ta, kurie gyvena tik tai dėl savęs. Taip. Ir kitas aspektas, apie kurį mes kalbėjom, tai yra būtent romantinė melancholija arba tas liūdintis subjektas. Ir būtent romantinė melancholija, tai yra tokia melancholija, na, liūdesys, galima sakyti, liūdesys ar nostalgija, kurie yra nepaaiškinami ir tiesiog kaip ir nėra, ypač tame eilėraštyje nėra kažkokios tai labai stiprios objektyvios priežasties tą liūdesiui atsirasti, bet vis tiek jisai sėdi ant ežero, mėgaujasi Šveicarijos gamta ir
tas liūdesys ir melancholija ateina vis dėlto į širdį. Įsismelkia tarsi į širdį. Ir kodėl? Va čia mes sunku paaiškinti, kodėl, nes iš tiesų romantikai labai dažnai jaučia tą nepaaiškinamą melancholiją. Tai dabar mes ir galim pažiūrėti, kuo man šis eilėraštis dar iš tiesų labai jis ir gražus, ir labai toksai jausmingas, bet jis kartu, būtent tas žodis gražus arba estetiškas labai tinka, dėl to, kad iš tiesų čia yra, mes matome ir tokia žodžiai stimuliuojamas jusles, paskui matome tam tikrą transformaciją iš tikrovės į vaizduotės erdvę, ir tai jau labai yra toks romantiškas, pavadinkime taip, eilėraštis. Tai tiesiog trumpai aš pabandysiu sudėlioti tam tikrus akcentus, iš kur ateina ta nostalgija, iš kur ateina ta melancholija. Tai dabar žiūrėkime į pačią situaciją. Ežero skaičios bangos liuliavo žalius smaragdu, laivą be irklo varė lingavo vėsos dvelkimu. Saulė už alpių leido sustingus varpai liucernos, dievui aukojo darbus vargingus žmogaus ir gamtos. Kol kas mes turim tik aprašymą. Mes suprantam, kad yra Alpės, tai jau rodo, kad nelietuviška erdvė. Mes kol kas nežinom, ar tai yra subjektui svetima erdvė, o gal dar įteikia jam ramybę, nes kol kas kuriama labai gražus būtent toksai peizažas. Medžio ant saulės kepintas lapas nuspindo rasa rožių ir iš kalnų paputė kvapas skanės veikata. Matom labai gražus estetiškas vaizdas būtent žaluma smaragdas. Po to mes matome kvapą, skanios sveikatos kvapą, matome vėsos dvelkimas, lytėjimo juslė, labai jusliškas galima skaityti eilėraštis, eina per tą regą, per lytėjimą, net ir per skonį, per kvapą, atsiprašau. Ir štai staiga atsiranda toks kontrastas, audžių nurimęs aukso svajonės aušros spinduliais, lėkė jos skrido pilnos malonės padangių keliais. Atsiranda svajonės, ar ne? Ir kiek atminimų atsitikimų gyvų kitados, vienas už kito brėžko ir švito, napos ribos. Ir štai čia mes matome, kad yra perėjimas. Kas čia veikia, tai veikia romantinė vaizduotė. Tai yra romantikas nesitenkina, net ir tokia gražia tikrovė, ar šitas romantikas nesitenkina. Jisai nori dar kažko, kas būtų sava ir jisai tik tai tada jaustųsi ramus. Aišku, mes galėtume sakyti, kad pats nežino, ko nori, ne? Bet romantikam, kaip ir minėjau, tai yra neramios sielos subjektai. Tai mes matom, kad jisai jaučia nepaaiškinamą ilgesį. Pirmuose posmuose pristatoma labai graži gamta ir dabar pažiūrėkime tas juslės, ar ne? Čia perskaičiu, bet dabar galime išstruktūruoti visą tai. Tai pirmas dalykas yra rega, spalva prilyginama žaliam smaragdui, akcentuojamas saulėlydis, klausa, skamba varpai, uoslė rožių kvapas lyginamas su skane sveikata. Toliau vaizdingi veiksmažai liuliuoja, linguoja, ar ne, mes matom visas tas ramybės ir harmonijos netgi įspūdis. Bet labai aiškus yra kontrastas, net ir šitoje ramioje erdvėje yra nerami subjekto siela. Tai ketvirtame posme būtent įvyksta pokytis, tai pradedama judėti į vidinę erdvę, pradedama svajoti ir ramybė virsta aktyvių sąmonės veiksmų. Tai parodo svajonė apibūdintis dinamiški veiksmažodžiai. Lekia ir skrenda. Pati išorinė erdvė yra netgi šiek tiek statiška. Liuliuoja, laivas linguoja, labai, labai minimalus judesiai. O būtent vidinėje erdvėje, ką mes matome, tai yra dinamiška veiksma. Lekia, skrenda ir netgi bėga iš tokios harmoningos erdvės. Po to mums tampa aišku, kad jisai skrenda į tėvynę, į namų erdvę, į tėvynės erdvę, atkuria, kad ten Dubysa, ten sesutės ir panašiai, kad atgaminami tokie vis nauji aspektai įvedami ir iškyla kontrastas tarp išorinės ir vidinės erdvės, tarp tikrovės, netgi sakyčiau, tarp tokios tikrovės ir svajonės ir subjekto vidinis pasaulis yra labai veržlus ir jis veržiasi į ten tai, kas savo ir galiausiai mes matom, atsiranda tokios ašarėlė, tai yra verkimas ir sunku paaiškinti, kodėl. Mes nematome išorinėje erdvėje nei vienos detalės, kuri galėtų sukelti graudulį, bet mes matom, kad jis tiesiog pasijunta svetimas šitoje erdvėje. Jam reikia savos erdvės. Savos erdvės reikia šitam subjektui.
Ir, kaip ir minėjau, tiesiog nepaaiškinama romantinė melancholija jį apima. Vien dėl to, kad jis tiesiog šiuo metu norėtų būti savo namuose. Ir net ir nereikia kažkokio labai priešiškos tikrovės, kad romantinis subjektas galėtų, na, taip, kad jisai jaustų ilgesį arba nostalgiją. Tai va čia mes matome, jeigu kartais būtų, yra tokia tema, buvusi tėvinės vaizdinys romantinėje literatūroje, tai jeigu ten, pavyzdžiui, koks nors idealo ir tikrovės arba svajonės ir tikrovės santykis romantikų literatūroje, tai mes čia galima ir akcentuoti, kad net nereikia kažkokio labai intensyvaus ir stipraus konflikto su išorinė erdve, kad romantinis subjektas jaustų melancholiją ir netgi skausmą, kad jisai net susigraudintų. Kitas eilėraštis, kurį mes sonetas, kurį analizuosim, tai yra Akermano stepės, aišku, jis turbūt aptartas, tai aš labai jūs jį turbūt žinote, bet Skepčius vis tiek analizavote ir turbūt skaitėte tą eilėraštį, kaip ir jis yra net ir į vadovėlius įtrauktas. Tai visai kitas subjektas, visai kita situacija, mes matom biografinį kontekstą, kad biografinis kontekstas mums sufleruoja, kad Mickevičius buvo fiziškai negalėjo grįžti į Lietuvą, nes jis buvo ištrimtas iš Lietuvos už tą anticarinę veiklą, bet Maironis neištrimtas, yra tik išvykęs į Šveicariją ir štai staiga, na, matome, koks didžiulis ilgesys. Vadinasi, labai jautrus tas romantikas mūsų yra. Taip, toliau žiūrim. Akermano stepės, aš kaip ir minėjau, tėvynės ilgesio kamuojama žmogaus drama. Tai čia, aišku, jau ir kontekstą mes galėtume įvesti. Tai yra tremties kontekstas, kad už būtent filomatų draugijos veiklą Mickevičius yra ištrimamas, jam yra neleidžiama grįžti. Ir labai panaši situacija yra. Tai yra svetima ir dvi, blaškimasis tarp svetimos ir savos erdvės. Tačiau kuo skiriasi šitie eilėraščiai, tai šitame eilėraštyje mes matome, kad iš tos svetimos erdvės visai nepavyksta patekti į savą erdvę. Ir štai čia kyla dėl to ta drama. Tas žodis drama labai tinka. Jeigu Maironio atveju labiau nostalgija arba liūdesys, tai čia mes galime kalbėti apie dramą. Nes mes matome, kad iš tiesų irgi piešiamas įspūdingas svetimos erdvės vaizdas, išorinės erdvės vaizdas. Aš įplaukiu erdvę sauso okeano, veržimas tartum laivė žalumynos narsto, tai pošančių bangų, kur žiedus raustų į žartą ir juosi pro salas raudonojo bužano. Čia Vincas Mykolaitis Putinas išvertė šitą nagrinėjom Putino vertimą. Ir mes matom, kad na, nieko irgi, nieko baisaus kaip ir nėra. Irgi ta pati graži labai erdvė, estetiška erdvė, daug spalvų, labai turtinga atrodo ta augmenyje. Tik paskui antrame strofoje jau atsiranda, kad tamsta trištėja niekur kelio, niekur hano, žvelgiu į dangų ieškau žvaigždžių mūsų vedėjų, tenai šviesia mūkė užsienė suspindėjo, tai blizga nesraš šventa ugnis Akermano. Vis aprašoma, jis bando, tiesiog apžvelgia, kas vyksta gamtoje. Nieko kaip ir blogo dar nėra. Na, ir kada atsiranda tas toksai sustoja vyksmas, aišku, trečioje strofoje. Tai trečioje strofoje judėjimas pristabdomas ir išaugo į tampą. Tai jie rodo ir sušukimas, ir nutilėjimas, ir lydinis subjektas įsiklauso į menkiausius garstus ir išgirsta į pietus skrendančių gervių klyksmą. Ir va čia mes turime, aišku, biografinę žinias šiek tiek įjungti. Nes mes suprantam, kad jeigu yra jau raudonas, augmenyje raudona, tai mes turim rudenį, rudenį gervės skrenda iš šiaurės į pietus, tai mes turime, aišku, judėjimo trajektoriją, čia labai svarbi. Štai kaip poetinė vaizduotė veikia. Iš tiesų, ji gali net ir gamtinės paralelės susieti su tam tikrais jausminiais ir vidiniais atitikmenimis. Tai čia ir romantinė vaizduotė, nebūtinai romantika apskritai poetinė vaizduotė. Tai šiuo atveju mes matom gamtinę migravimo paralelę, kad skrenda į žiemojimo vietas iš ten, iš tos pusės, kur Lietuva. Ir tai veikia kaip asociacija. Ir šitas subjektas, ką jisai pamato, kai jisai tarsi suvokia, ne? Nes mes suprantam, kad tai autobiografinis eilėraštis, kad tai yra tokia pati ir jo Mickevičiaus judėjimo trajektorija buvo. Kad tos skrendančios gervės jau simbolizuoja šį skirimą su namais, stepės tampa svetimą erdvę, o nuolatinis judėjimas tai yra tokia trempinio klajonė, klajonėmis ir vidinių blaškimusi. Tai
kada būtent jisai supranta, kad taip, kada įgyja šitas reikšmės, kai jis būtent pasako, kad kaip įsiklausau tyloj, išgirstausis galėtų balsus iš Lietuvos, važiuokim, nieks nešaukia. Tai va čia šito situacijo mes suprantam, kad važiuokim iš šitos erdvės, balsai iš Lietuvos, Lietuva iškart įvardama kaip sava erdvė. Ir šitam subjektui iš tiesų tai būtų ta svajonių erdvė. Būti Lietuvoje būtų svajonė, o tikrovė tai yra štai šitas klaidžiojimas, kad ir gražioje erdvėje, bet vis dėlto svetimoje ir nesavoje. Ir dėl to ta kyla ta įtampa. Tad mes matome, kad ilgesys ir melancholija romantinio subjekto iš tiesų gali kilti iš labai, labai įvairių patirčių. Maironio atveju tai yra tiesiog iš noro būti savoje namų erdvėje, Mickevičiaus atveju iš intensyvesnės tokios patirties, sudėtingesnės patirties, tai yra iš negalėjimo grįžti į Lietuvą. Taip, tai čia ir baigiam tą romantinio herojaus analizę ir liko mums paskutinis kūrinys, tai yra gamta kaip tautos dvasios saugotoje, natūralumo simbolis ir ramybės šaltinis. Šitų dalykų mes dar neaptarėm. Ką mes dabar aptarėm, jeigu mes grįžtume prie to 5 punktų, tai aišku, aptarėm romantinį individualistą. Genijų mes aptarėme, maištą santykį su minė, idealo ir tikrovės konfliktą, visus šitus aptarėme. Dar gamtos mes neužčiuopėme kaip, ir to, kaip tautos dvasios saugotojos, kaip natūralumo simbolio ir ramybės šaltinio. Ir visa tai mums gali padėti atskleisti būtent Baranausko anykščių šilelis. Taip, tai kadangi turbūt vis tiek yra analizuota ta poema, aš čia irgi labai visko tikrai neskaitysiu. Jeigu pasirodys įdomi interpretacija arba kažkokie niuansai, kurių negirdėjai ir norėsite pasigilinti, tiesiog įrašą žiūrėdami galėsite susistabdyti ir pasižiūrėti. Jeigu žiūrėtume iš tai šitą skirtį, kad tai yra tautos dvasios saugotoja ir tačiau kartu ir natūralumo simbolis ir ramybės šaltinis, tai aišku, pirma dalis anykščių šilelio siejasi su natūralumu ir ramybės šaltiniu, o antra su tautos dvasios saugojimu. Tai pirma dalis vėlgi labai siejasi su tuo romantiniu kūrėju, apie kurį mes jau kalbėjom ir su jo kūrybiškumu, jo vaizduotės gale. Ką daro pirmoje dalyje pasakotojas? Atkreipim dėmesį, kokia situacija. Jis stebi mišką, kuris jau yra iškirstas, kurio nėra. Bet jisai kalba apie tai, kaip visas gražu, kaip viskas miela, kaip viskas linksma, kaip ramu ir taip toliau. Kur visa tai vyksta, klausimą? Visa tai vyksta būtent jo poetinėje vaizduotėje. Galime ją vadinti romantinę vaizduotę, tai yra romantinio herojaus vaizduotė. Ir jisai būtent vaizduotės, tokia kelionė laiku vyksta vaizduotėje, jisai atkuria buvusį miško grožį bei iš jos klindančią harmoniją. Ir apie praeitį pradeda kalbėti esamoji laiko. Atkreipinėjams esamasis laikas, vadinasi, yra sudabartinimas. Sudabartinama vaizduotė turi galę sudabartinę tai, kas kadaise teikia geras emocijas, tai, kas veikia harmonizuojančiais. Kokia stipri tada vaizduotės, romantinės vaizduotės gale. Bet romantikai pasitikė, kad vaizduotės užtenka. Bent jau kuriam laikui, ar ne, kad tu būtum galėtum save harmonizuoti. Ir čia vėl ką mes turime, taip dėmesį, kad gamta vėlgi prašoma per pojūčių vaizdavimą. Tai yra ir gražu, ir miela, ir regėjimas, ir uoslė, ir lytėjimas. Ir čia iš tiesų yra tokia tendencija. Jeigu mes dabar keliautume per visus eilėraščius, kurio prašoma gamta kaip estetinis objektas, tai aš nekalbu apie Radvaną, kuris į gamtą naudoja labiau ideologiniams tokiems tikslams, pavaizduoti Lietuvos didybę, bet jeigu pradėtume turbūt nuo pirmo eilėraščio, kurį analizuojam 11 klasėje, tai yra Sarbievijaus Paulių Kozlovijui, ir ten mes atkreipim dėmesį, kaip yra apie uoslę, apie regėjimą, apie lytėjimą rašoma. Mes matėme Maironio eilėraštyje irgi apie gamtą, gamtos peizažas bandoma perteikti stimuliuojant juslės. Lygiai tas pats ir čia. Vadinasi, mes gamtą, kodėl dabar klausimas? Nes mes gamtą išgyvenam pirmiausia savo pojūčiais. Mes išeinam ten į parką, pavasaris dabar tuoj pražydės alyvos ir kaštonai, ir mes, aišku, neįsim samprotauti, kaip tenai kokie cheminiai procesai vyksta, kiek ten gliukozės ir taip toliau keliauja šakomis ir šaknimis. Mes matysime, mes uosime, mes liesime. Ir būtent tokiu būdu mes pajusime tą gamtos pavasario harmoniją.
Tai būtent per juslių aprašymą arba bandymą paveikti juslės dažniausiai ir atskleidžiamas tas harmonizuojantis gamtos poveikis. Visų pojūčių teikiami jausmai ir emocijos apibūdinimos būtent teigiama emocija reiškinčiais tais epitetais. Tai mes taip ir matome, toks trumpas apibendrinimas, ne, ką mes matome. Romantikai, romantikams gamta yra natūralumo, ramybės ir pirmapradiškumo šaltinis. Anykščių šilelio pirma dalis visiškai patvirtina šitą konteksto prielaidą. Tai yra vaizduotis prisiminimų erdvėje, keliaujama laiku į praeitį, praeitis prikeliama ir matoma gamta kaip harmonizuojanti ramybė, ramybė ne tokia statiška ramybė, bet čia suprantam būtent ramybė dėl to, kad man yra ramu, nes viskas vyksta labai labai sklandžiai ir aš galiu tiesiog ramiai pabūti su savimi, galima taip sakyti. Ir tas harmonizavimas būtent taip ir vyksta. Tai čia pirmoje dalyje mes galime tikrai realizuoti štai šitą gamtos kaip harmonijos ir natūralumo šaltinio prielaidą. Ir po to mes matysime dar vieną rašinį, kurį aš parodysiu, tai tame rašinėje taip iš tiesų ir yra pavaizduota. Būtent, kad rašoma iš šitos būtent perspektyvos, tai yra iš harmonizuojančios gamtos perspektyvos, iš tos temos. Ir kitas dalykas, aišku, yra istorinė tematika, kuri mums, aišku, yra sudėtingiau suprasti, nes čia vėlgi reikalauja kažkokio abstrakčių paralelių ir tokių loginių sąsajų labai sudėtingesnių. Bet prisiminkime, ką sako Herderis. Ar ne? Herderis sako, kad tautos dvasia slypi gimtojoje kalboje, kraštovaizdyje ir istorijoje. Su Baranausku siejasi visi trys dalykai. Mes žinome Anykščių šilelių parašymo istoriją, kad jisai yra rašo kaip reakcija į retorikos dėstytoją, kuris sako, kad na, šitą halopų lietuvių kalbą neįmanoma parašyti gražaus teksto apie gamtą, taip kaip padarė Mickevičius ponia tada. Baranauskas nori tą paneigti. Jis aprašo gamtą. Jisai gamtoje išvelgia istorinės paralelės, kuria tarp lietuvio ir miško, na ir iš tiesų Herderis ir sako, romantikai tikėjo, kad kraštovaizdis formuoja charakterį. Iš čia iš tiesų ateina ta sąsaja, tas toks pasakojimas, kad Lietuva yra lyrikų tauta, nes mūsų kraštovaizdis toks švelnus, lyriškas, nėra ten kalnų, gana švelnios tenai tos mūsų žiemos, gražios vasaros, visi keturi sezonai, ta tarsi lyriškis kraštovaizdis lemia ir lyrišką sielą. Bet čia yra toks pasakojimas, tai nebūtinai čia reikia dabar mums tą tikėti, bet romantikai būtent tiki, kad štai taip gamta formuoja tautos charakterį. Aišku, istorijoje dvasia randa kur. Antroji dalis labai svarbi, man atrodo, dėl Anykščių šilelį. Anykščių šilelyje svarbus dalykas tai yra pakilimų ir nuopolių vaizdavimas. Vaizduojami keli etapai, kai lietuviai gyveno darnoje su šeima, darnoje su gamta, paskui jie ten pradėjo kirsti, pragėrė ten išpardavė. Bet jie paskui vis tiek susimastė, atsikėlė iš to nuopolio ir pakilo. Vadinasi, vieną kartą nuopolis buvo įveiktas. Tai aišku, šitoje kontekste tarsi raginama, jeigu gamta, miškas atsigauna, jeigu lietuviai taip pat buvo atsigavę, tai tada ir po to caro būtent priespaudos yra įmanoma pakilti, jeigu tik bus išlaikomas tikėjimas. Tai va čia būtent, ką norima pasakyti, kad lietuviai ten suaugę į vieną, kaip medžiai buvo suaugę į vieną kamieną, taip ir lietuviai suaugę į vieną tautą, tai labai svarbu ir dabar, carinės priespaudos metais, susivienyti ir atgimti. Nes jau prieš carinę priespaudą buvo toks vienas etapas, kai lietuviai buvo visiškai išpardavę mišką, bet susigriebė ir pakilo. Tai jeigu dabar bus neprarastas tikėjimas, jeigu bus vieningi, jie vėl susigražins tą prarastą rojų. Štai tokia tarsi paslėpta metaforiniam lygmenyje yra išsakoma žinutė, kad reikia žiūrėti į mišką, reikia žiūrėti į istoriją ir ten pamatysi savo tautos dvasę. O ta tautos dvasė, jeigu remsime šito Baranausko scenariumi, tai yra gebėjimas pakilti iš nuopolių. Tai carinė priespauda gali būti kaip laikinas nuopolis, bet nebūtinai kaip nuosprendis. Šitoks būtų sudėtingesnis ir lygmuo tautos likimo maizdavimo,
kurį mes galime taip pat su Herderio analize, su Herderio tą teoriją ir susieti. Tai čia jau ir baigėsi mūsų analizės ir dabar dar tada turime dar 14 minučių nuo suplanuoto laiko, tai aš dabar parodysiu porą tokių jau rašinių arba pastraipų rašinių analizę, kaip galima panaudoti su keliais pasiūlymais, kaip panaudoti šitus mūsų analizuotus autorius. Ne visi bus kūriniai tie patys ir kitas dalykas pasiūlyti šalia šitų rašytojų kokių dar aspektų. Nes labai svarbu aišku, kad mes praplėstume tą lauką, ne tik norėtume panaudoti šios autorius, bet ir dar pabandyti pastruktūruoti bent jau savo galvose, o ką dar šalia šitų kaip antrą aspektą mes galėtume rašyti. Tai literatūrinė pastraipa, kovos už laisvę tema literatūroje, visko aš neskaitysiu, bet mano galva tai yra tokia gera pastraipa, gal nėra jau labai tobula arba labai išskirtinė, bet jie kuo patraukia. Pirmas dalykas, tai labai geras kontekstas. Analizė irgi nebloga, yra ir turinys derinamas su raiška ir toliau na, aspektas yra pakankamai geras, tikrai nėra primityvus, kad akcentuojama, kad kova už tautos laisvę yra kiekvieno tautiečio gyvenimo tikslas ir siekiamybė, na, tai tiesiog tiesioginė tokia teksto idėja, tai tas aspektas toks ir yra. Bet aš norėčiau atkreipti dėmesį būtent į kontekstą. Mano galva, man jisai labai patiko būtent šitoj pastraipoje ir labai gražiai ta medžiaga, kurią mes dabar čia aptarėme, jį labai gražiai sugula ir integruojasi iš šitą pastraipą. Kad Maironio kūryba tiesiog susijusi su 19 amžiaus pabaigos 20 amžiaus pradžios vykusiais pokyčiais pasaulio literatūroje. Tuo metu vokiečių romantika aktualizavo tautinių kultūrų vertę, pabrėžė, kad kiekviena tauta yra savita ir turi teisę į savarankišką egzistenciją. Tai skatino rastis tautinius sąjūdžius. Įvairių tautų inteligentai pradėjo rašyti savo gimtąją kalbą apie tautos likimą, kovos už laisvę svarbą. Ir tada Maironis tapo svarbia lietuvių tautinio atgimimo figūra ir patriotinė kūryba išpažįstama meilė tėvynį, tikėjimas laisva tauta ir raginamas kovoti už jos laisvę. Tai labai gražiai susiejamas tas romantinis kontekstas ir herderiška samprata apie tai, kad viena tauta turi teisę į savarankišką egzistenciją, vadinasi, priespaudos yra jokių būdų nepateisinamos. Ir Maironis jaučia tą tautinio atgimimo energiją ir ją perkelia ir savo eilėraščiuose, ar ten užtrauksim naują giesmę, ar neužtvenksim upės bėgimo, čia būdų šitie eilėraščiai ir yra panaudoti ir išanalizuoti. Jūs galėsite ir pasiskaityti, ir pasižiūrėti. Bet ką mes čia matome, kad iš tiesų šitas pristatytas kontekstas visai gerai veikia ir tikrai gali būti panaudotas rašant rašinius. Klausimas, koks kitas aspektas? Ar literatūrinis, ar samprotavimo galima, aišku, įvairiai modeliuoti. Čia jau mes suprantam skirtumą tarp literatūrinio ar tarp rašinio. Tarp samprotavimo, kad literatūrinėme analizuom tik literatūrą, samprotavime sprendžiame problemą. Aš sakyčiau, kad taip, galima kalbėti apie tai, kad jeigu mes laisvės tema, atskirkime, kovos už laisvę tema, nesakoma, kad laisvės kovų tema, vadinasi, nebūtinai apie tautos laisvę mes galim kalbėti. Labai priklauso nuo to, kaip jūs įžangoje sujungsite aspektus, kad jie būtų tam pačiam lygmenyje, kad suprantat, nebūtų atsitiktinumo, kad Maironis rašė apie laisvę, o štai Putinas apie individo laisvę. Tai aišku, mes įžangoje turim ką daryti, turim samprotauti. Turim samprotauti ir akcentuoti, kad iš tiesų, kad žmogus, jis yra kaip atskiras individas, jam reikalinga yra savirealizacija. Kad jis savirealizuotus turi būti laisvas. Bet jeigu yra tauta užimta, ir tautai neleidžiama gyventi pagal savo įsitikinimus, tai ir tos tautos asmuo, jis negali būti laisvo individu, nes jis iš tiesų gyvena tą pačią okupaciją. Ir tada iš šito mes galim iškristalizuoti, kad vadinasi, jie, kol yra nelaisva tauta, reikia kovoti už tautos laisvę, o kai tauta yra laisva, jau individas gali užsiimti ir savirealizaciją. Ir tada mes gražiai išviniotume tuos aspektus legalizuotume. Aš taip matyčiau perspektyvą. Tai dabar pora kitų siūlymų. Tai ar tai būtų Putinas, Škėma ar Kunčinas, tikrai būtų galima sakyti individo kova už asmeninę laisvę ir savirealizacijos galimybę. Tai jeigu literatūrinė tema, ar ne, prieš ką jie kovoja prieš tam tikrus standartus. Vienas prieš miešionišką būtent Putinas prieš tokia patriarchalinio lietuviško kaimo standartus, prieš savo baimės, net jis yra įkalintas ir savo baimės ir standartuose.
škema patriotinė, kuri lietuviška linija, miesčioniškas, amerikietiškas, kapitalistinis gyvenimas, visą tai įkalina, negali savęs realizuoti. Kunčina sovietinė sistema yra įkalintas inteligentas. Ir jie, štai mes galim sakyti, kad tu yra privalu kovoti už savo laisvę, kad galėtum save realizuoti. Krivicko atveju, ar ne, tai aišku, kova už tos laisvę gali reikalauti ir aukų, bet be jos neįmanoma apginti savo asmeninės laisvės. Bet labai svarbu, kad mes šiek tiek aukštesnėme lygyje formuluotume tuos aspektus. Tai yra, kad nebūtų, jog Bronius Krivickas akcentuoja, kad už tautos laisvę reikia ten mirti, taip, kad reikia nebijoti mirti. Taip, jisai tą akcentuoja, bet dar čia galima ir sudėtingesnėm lygiai pažiūrėti, kad vis dėlto, o kodėl? Ar dabar mano tikslas eiti ir mirti už tėvynę? Iš tiesų, aš kovoju už tėvynės laisvę, kad aš apginčiau ir savo asmeninę laisvę, nes vienas be kito yra neįmanomas. Ir aš sakyčiau, kad čia apskritai su egzistencialistiniu kontekstu galima kalbėti, kad autentiškumas yra svarbiausia vertybė, be laisvės autentiškumas yra neįmanomas, todėl prieš bet kokias prievartos sistemas, prieš bet kokią tai tironiją reikia kovoti, nes tik taip galima būtent save apginti savo autentiškumą. Kitas kontekstas, kuris gali, jeigu sampratomo rašinys būtų, man labai patinka tokios prancūzų psichoanalitikės Julijos Kristavos idėja, kad maištas yra mūsų vienintelis išsigelbimas nuo gresiančio žmonijos robotizavimo ir vartotojiškumo. Negalima likti abejingi, kai valdžia nori varžyti mūsų laisvės ar kai norima mus praversti besmeniais vartotojais. Privalome ugdyti maišto kultūrą, kuri būtina, kad žmonija būtų ne pilka masė, o savarankiškai ir kritiškai mąstančių žmonių bendruomenį. Tai va čia kova už laisvę, sakysi, taigi, bet čia tik apie maištą, bet būtent už individo laisvę, aukštesnio lygio čia būtų samprotavimas jau, kad maištas yra būtinas prieš valdžios įstatymus, kai valdžia nori tik tai besąlygiškai primesti mums savo tvarką, net kad mes nekvestionuotume jos, paversti robotais. Ir kitas dalykas, kai visas vartojimo kultas, visa prekyba ar ne, mus nori paversti tik tai pasyviais nekritiškais vartotojais. Vadinasi, mes tam tada nebelaisvi, nes mes neatliekam patys sprendimų, už mus kažkas manipuliuoja, munimis manipuliuoja ir už mus kažkas atlieka sprendimus. Čia jau būtų aukštesnio lygmens, bet irgi mes tikrai galima prieiti prie laisvės. Bet čia jau būtų, jeigu būtų samprotavimo rašinys. Ir gal tada jau Kristavos ne šalia būtų Maironio, bet labiau šalia Putino ir šalia modernistinių tekstų. Labai priklausytų nuo to, kaip jūs susikurtumėte, kokį samprotavimo kontekstą jūs susikurtumėte. Toliau, kodėl žmogus negali nurimti irgi samprotavimo. Ir štai čia yra, man patinka šito rašinio aspektas, jis yra toksai jau, sakyčiau, aukštesnio lygio suformuluotas, jis kalba apie tai, apie atminties problematiką. Atmintis mums reikalinga, nes mes neturėtume tapatybės. Jeigu mes neatsimintume, kas buvo, kas mūsų tėvai, kokios mūsų patirtys, mes nežinotume, kas esam. Bet atmintis turi tokią ydą, ne, kad atsiminti verčia jausti, bet gebėjimas atsiminti verčia jausti ir melancholiją, kuri neleidžia sielai nurimti. Ir štai čia, aišku, jau turbūt matote tą tolimesnę eigą samprotavimo, kad aišku, čia yra kalbama apie Maironio vakar ant ežero keturių kantonų ir kartu kalbama apie Mickevičiaus Akermano stepės, kur jų kančios šaltinis arba kur jų ilgesio ar melancholijos šaltinis, tai aišku šaltinis yra būtent atsiminimo gebėjimas, kad mes atsimename ir tai mus skaudina, nes mes pradedame ilgėtis. Tačiau be atminties mes irgi negalėtume gyventi. Tokia labai problemiška situacija. Tai išvada, kad turėdamas galę atminties saugoti brangius prisiminimus, kartu žmogus yra ir egzistencinis tremtinys. Dabar kodėl? Nes nerealybė, nevirstantys gražus prisiminimai kelia irgės ir neleidžia rasti ramybę. Kontekstą dabar galima pasižiūrėti, nes vėlgi mums labai svarbu, kaip ta konteksto medžiaga gali būti panaudota, ką mes ten randame, vėlgi Maironį, kad jai priklauso ir Maironis romantizmui ir jo eilėraščių žmogus primena romantinį herojų, ilgesio kamuojina intensyvių jausmų žmogų. Toks romantinis herojus nesitenkina tikrovę, ilgis idealo, kuris yra likęs toli praeitį, todėl nepasiekiamumas kankina. Viskas labai gražiai susidėlioja. Ar ne, kad yra romantizmas, yra romantinio herojaus apibrėžimas ir yra sąsaja
tai yra ilgesio, per ilgesio savoką yra susijęjama eilėraštis ir kontekstas. Tai mano galva tikrai graži pastraipa, gerai sudėliota. Ir kokie kiti aspektai. Čia irgi mes galim prigalvoti, ar ne, kodėl žmogus negali nurimti. Tai yra nemažai galimybių, mums labai daug neramių, praktiškai literatūra visi apie neramybę. Iš tiesų, jeigu pažiūrėtume, kur harmonijos, tai nelabai ir daug toje mūsų literatūroje, visur neramybė. Tai čia iš vieno irgi rašinio, iš to paties beje rašinio, kodėl žmogus negali nurimti, antros pastraipos pradžia, kuri išauga į aspektas ir kartu jau nurodytas kūrinys, kad tai būtų Dostojevskio Nusikaltimas ir bausmė. Tai koks aspektas iš tiesų yra sąžinės balsas. Ir kartais klaidos būna tokios didelės, kad sąžinės balsas prabyla per nelyg garsiai ir neleidžia sielai nurimti. Žmogus nėra taip bijo to varginančio balso, todėl ima jį ir slopina. Bandoma apgauti save, kad nusikaltimas nėra toks rimtas arba turėjo būti padarytas dėl svarbaus tikslo, tačiau slopinamas, ta slopinimas tik padidina vidinę dramą. Tai vat mes matome, yra klaida, yra atsisakymas pripažinti klaidą. Ir galiausia vis tai virsta vidiniu konfliktu. Sakyčiau, tikrai irgi aukštesnio lygio aspektas, nes ne, tai nėra savaime taip tiesiogiai iš karto vienu sakiniu įvardyjama problema ir labai geras kūrinys, labai geras pavyzdys pasiimtas, nes Raskolnikovas iš tiesų taip ir daro. Nužudo, jaučia chaosą, bet nepripažįsta, bando įtikinti save, kad padarė viską gerai, kol galiausia vis dėlto yra priverstas ir prisipažinti ir galiausia susitaikyti, kad reikia gailėtis. Toliau noras peržinti žmogaus galimybių ribas ir pažinti, kuo daugiau gali neleisti raminti ir versti nuolat ieškoti kažko naujo. Tai aišku, čia būtų gėtis. Gyvenime patirtos traumos neleidžia rasti ramybės ir nuolat gražina į praradimo ar traumos situaciją. Biliūno Liūdna pasakoja Juozapoto situaciją. Mes matome, kad Juozapoto nuolat išgyvena toje traumos situacijoje. Labai tragiškas personažas, Škėmos balta drobulė, atsiprašau, kad pamečiau kabutės. Irgi mes matome, kad jisai nuolat ir grįžta ir prie Jonės, grįžta prie motinos išvežimo situacijos, iš Ruso nužudimo situaciją. Visos šitos traumuojančios patirtys irgi susideda į, ir jam neleidžia rasti ramybės. Ir prisirišimas prie patirtyje patirtos harmonijos ir noras ją atkurti verčia blaškytis ir nuolat grįžti į praeitį. Čia vat būtų Jurgio Kunčino Tūla. Jis patyrė tą harmoniją per tas septynias dienas praleistas su Tūla ir galiausia, kas atsitiko, jis būtent gyvenotoje prisiminimuose, gyvenotoje idealė kažkokiam tai. Ar tai yra, ar tai padeda jam prasmingai gyventi ar nepadeda, čia turbūt labai laisvas dalykas, laisva interpretacija. Taip, tai čia tokios dvi temos ir tas galimų praplėtimų laukas, kaip mes dar galėtume su literatūriniais arba kultūriniais kontekstais susieti labiau gal su kultūriniais kontekstais. Paskutinis dalykas, kurį aš labai greitai noriu parodyti, tai būtent tą VB rašinį, tas oficialus rašinys. Ir aš labai trumpai tik tai noriu aptarti būtent tą Anykščių Šilelio pastraipą. Labai detaliai neanalizuosim, nes ir mūsų laikas jau baigėsi, tikrai nuorodą matote, jūs galėsite ją susivesti ir drąsiai paanalizuoti ir pasižiūrėti. Kas žmogui teikia ramybę ir man patiko aspektai. Aš manau, kad šito rašinio aspektai yra labai, na, tokie stiprioji vieta. Tai pirmiausia, pirmas, kad pavargusiam nuo kasdienybės žmogų ramybę teikia buvimas gamtoje, būtų būtent Baranauskas. O antras aspektas, kad būtent ramybę teikia suvokimas, kad laimė yra ne rezultatas, o laimė yra procesas. Ir yra Aisčio eilėraštis laimės link, labai gerai panaudota ir pasiremta. Gal net sakyčiau Mačernio, atsiprašau, Aisčio pastraipa yra net irgi stipresnė, bet ir Baranauskas čia yra gražiai panaudotas, tas pirmos dalies interpretacija, pažiūrėkime į kontekstą. Ar ta mūsų medžiaga gali būti panaudota dabar, pažiūrėkime. Gamtos svarba žmogui buvo pabrėžiama ir romantizmo epochoje, romantiniam tupėjo žmogaus jausmai ir išgyvenime, tikėjo, kad gamta ne tik padeda išreikšti jausmus, bet ir yra vieta, kurioje galima pailsėti žmogaus sielą.
Tai mes galėtume, aišku, įstiprinti, kaip ir nuorodos labai aiškios į tai, kad gamta yra natūralumo, harmonijos šaltinis, šitos sąvokos nepavartotos, aš siūlyčiau jas pavartoti ir būtų dar tas kontekstas tikrai stipresnis, dar stipresnis. Tada čia atskleista, kaip Baranauskas rašė ir būtent apie šitos pirmos dalies, kaip yra harmonizuojama. Ir antras pavyzdys pasirinktas Jovaiša, kurios albumą Neregėta Lietuva, kuriame yra daug nuostabių Lietuvos gamtos vaizdų, būdamas gamtoje, jis amžinoje atranda ramybę ir įprasmina save. Gal čia irgi aš dar stiprinčiau ar neakcentuočiau, nes mums dar reikėtų bent jau kokios citatos, ką pats Marius Jovaiša yra pasakęs, kad mes nepritemtume. Bet tai yra realus darbas įvertintas 97 balais, tai aš kviešiau jį pasianalizuoti, pasiskaityti ir tiesiog padiskutuoti, kodėl čia tie taškai arba ką jūs, pavyzdžiui, norėtumėte sustiprinti. Aš tokias savo minimalias replikas ir pasakiau. Tai ačiū jums uždėmesį, ačiū, kad išlikote, kad neišbirėjome mes visi, nes tikrai po pamokų išklausyti štai dar tiek kalbėjimo apie romantinius dalykus nėra lengva, aš puikiai suprantu. Dabar aš paprašysiu Gabijos pasidalinti klausimais, jeigu tokių yra. Romantikai nepopuliarūs mūsų klausimuose, ne? Tai kaip Daukantą galima būtų susieti su Baranausku, prigimtinė laisvės idėja, kraštovaizdis formuojantis tautą. Aš manau, kad čia yra ir klausimas, ir atsakymas iš tiesų iš karto tikrai taip. Ypač kraštovaizdis per miškus ir neformuojantis tautą. Ir būtent ta irgi paralelė miško ir lietuvių tautos stiprybės, kuri irgi skatinama tarsi susisieja su herderiška lietuvių tautos dvasios idėja. Būtent tikrai lietuviai tokiais miškais ir ta buvusia tvirtybė, jie gali iškesti bet kokius sunkumus. Tai tikrai galima būtent pirmiausia per kraštovaizdį formuojantį tautą ir per tokius istorinės atminties motyvą. Aš taip sakyčiau. Gerai, ačiū tada visiems už dėmesį ir ketvirtadienį vėl lauksim paskaitoje apie krikščionybės ženklus literatūroje. Iki.